vakaras, garbios ponios, garbios ponai, malonus kolegos ir gausus šiandien į Vrublevskių biblioteką susirinkę svečiai. Šiandien turime ypatingą svečią. Profesorius Audrius Beinorius prisipažino, kad pirmą kartą Vrublevskių bibliotekoje jis skaitys paskaitą. Na, profesoriaus turbūt nereikia ypatingai pristatyti, tačiau man kaip šeimininkui tą privalu padaryti ir bent keliais žodžiais apibūdinti. Keliose mokslo srityse gilę vagą išvariusi ir daug nuopelnų Lietuvai, ne tik Lietuvai turinti vyrą. Profesorius Audrius pirmiausiai didelių nuopelnų turi, nes buvo vienas iš tų žmonių, kurie Vilniaus universitete įkūrė iki šiol, kad ir pakeistų pavadinimu veikiantį orientalistikos studijų centrą. Ilgus metus jam vadovavęs, vėliau jis vadovavo Vilniaus universiteto Konfucijaus institutui. Na, o nuo 2018 metų profesorius dirba Tartu universiteto religijos ir teologijos fakulteto Azijos kalbų, Azijos religijų profesoriumi. Yra parašęs keletą specialistų dėmesio sulaukusių monografijų iš savo sričių indologijos, Azijos religijų, civilizacijų, kultūrų, istorijos. Yra žinomas vertėjas, išvertęs keletą pamatinių indų tekstų į lietuvių kalbą ir juos palydėjęs vertingais komentarais. Na, o profesoriaus straipsnius iš įvairių sričių galima skaičiuoti, išskaičiuojame jau šimtais. Atrodytų, kasgi čia tokio įdomaus ir intriguojančio, kad profesorius, puikiai pažįstantis Indiją ir apskritai Pietų Aziją, jos kultūras, ateina į biblioteką norėdamas supažindinti su viena tema susijusia su tuo kraštu. Ogi intriga aš čia išvelgiu ir dėl paties Nikolajaus Reriko, šiaip jau dailės istorikų, dailės mėgėjams vilniečiams ir ne tik vilniečiams lietuviams, neblogai pažįstama iš bent kelių jo kūrinių parodų suorganizuotų įvairių metų Vilniuje, taip pat keliautoje ir štai kur ta intriga pasirodo profesoriaus, na, mūsų laukia pasakojimas apie tai, kad toje garsojoje Rericho ekspedicijoje į Tibetą dalyvauta ir bent vieno lietuvio. Apie Rerichą ir jo gerbėjus Lietuvoje daug pasakoti nereikia. Nuo tarpukario laikų tai yra žinoma asmenybė. Ir vis dėlto, paklauskime savęs, ar be tų pavardžių, kelių pavardžių, be tų kelių įsimintinų įvykių, tos ekspedicijos, mes daugiau, smulkiau ką nors žinome. Bent jau, aš turiu prisipažinti sąžiningai, kad daugiau nežinau, todėl labai džiaugiuosi šiandien jums galėdamas pristatyti profesorių Audrių Beinorių, kuris maloniai sutiko mums visiems pasidalinti savo žiniomis apie Nikolajų Rerichą ir jo ekspediciją. Taigi, prašom, profesoriau. Ačiū labai direktoriui už pristatymą. Gal ne visai sutikčiau, kad mes iš tiesų puikiai žinom šią Rerichų ekspediciją, bent jau tai, ką šiandien kalbėsiu, ko gero bus kaip tik tai, ko mes nelabai žinome, arba ką kitaip žinome, tačiau bet kuriuo atveju labai ačiū už pristatymą ir džiaugiuosi turėdama šią galimybę čia pasidalinti savo sukauptą medžiagą. Reikėtų galbūt dar pasakyti, kad panašią temą skaičiau paskaitą bene prieš 2-3 metus Nacionaliniam dailės muziejuje, kuomet vyko paroda Rerichas Latvija.
Tačiau per tą laiką, rengdamas publikacijai medžiagą, pakankamai daug atnaujinau ir praplėčiau surinktą medžiagą, taigi ji bus panaši, bet ne visai identiška. Taigi, nuo pradžių. Pasaulinio garso rusų dailininko Nikolajaus Rericho ryšys su Lietuva apskritai turi labai senas šaknis. Gyvendamas Rusijoje dar 1890 metais jis susidomėjo senovės slavų ir skandinavų kultūra. Nenuostabu, kad jis jautė interesą Lietuvai. 1903 metais po vestuvinės kelionės metu Rerichas kartu su žmona Jelena lankėsi Trakuose, Merkinėje, Veliuonoje, Zapiškėje, Kėdainiuose, Vilniuje, Kaune. Nemunu plaukė laivų iki Gardino, vėliau Lietuvai paskyrė keli savo straipsnius, tokius kaip Po senovę pastarinė, Čiurlionis ir Lietuva. Lietuvai jis dedikavo taip pat ir keletą savo paveikslų, tokių kaip Baltojo vyčio žirgai, Vaidylos, Perkūnas, etiudai gimė kelionės po Lietuvą pasekoje, tai Perkūno namai, Kauno bažnyčia, Pilies griuvėsiai ties Nemunu, Raudonės pilis, Gedimino pilies griuvėsiai ir kiti. Daugumas tų paveikslų pateko į privačias kolekcijas, jie netgi nėra žinoma, kurie dabar yra saugomi. Na, trys lietuviški Nikolajaus Rericho darbai yra saugomi New Yorko Rericho muziejuje. Ir pats Nikolajus Rerichas bendravo su Vilniaus tapytoju Ferdinandu Ruščicu, su kuriuo kartu mokėsi Sankt Peterburge, su poetu vertėjo ambasadoriumi Jurgiu Baltrušaičiu, skulptoriumi Petru Rimša, Lietuvos pasiuntiniu Petru Klimu. O kai 1935 metais Kaune susikūrė Rericho draugija, vienijusi daugelį žymių to meto šalies menininkų, Rerichų šeimos ryšiai su Lietuva dar labiau sustiprėjo. Tačiau kalbant apie Transhimalajų ekspediciją, vienas yra, kaip jau minėta, mums labai svarbus lietuviškas aspektas, tai yra pulkininkas Nikolajus Kardaševskis, apie kurį mes bemaž nieko nežinome. Tai žmogus, kuris prieš Antaną Pošką keliavo ir ilgiau gyveno Azijoje ir atliko tikrai sudėtingą kelionę, sudėtingą žygį. Ir iš tiesų, viena vertus, apie jį ir apskritai yra mažai žinoma. Palyginus tikrai nedaug ir kelis metus rinkdamas medžiagą visais įmanomais kanalais ir šaltiniais tikrai pamačiau, kad nėra taip paprasta netgi rekonstruoti jo biografiją. Pagrindinis dalykas, kuris, aišku, atskleidžia daug apie jo gyvenimą ir jo vaidmenį Himalajų kelionėje, tai yra jo plunksnė priklausantis kelionės dienoraštis, kuris buvo atrastas palyginus ne taip seniai, 1990 metais tik tai Rericho muziejaus New York archyvuose ir 2000 metais publikuotas. Ir šitas atradimas yra reikšmingas, kadangi didelė dalimi jisai keičia ir pačios Rerichų ekspedicijos suvokimą. Kokie buvo ekspedicijos tikslai, kaip tiko ekspedicija, su kokiom problemomis buvo susidurta. Ir tai įvyko bemaž tuo pat metu, kai Šiaurės Indijoje buvusioje Rerichų šeimos sodyboje Kulų slėnyje netyčia buvo surasti kiti dviejį rankrašiai, pasakojantis apie tą pačią ekspediciją. Tai yra ekspedicijos gydytojo Rebinino, nuvainikuotas Tibetas, Razvenčina Tibet. Ir kelionės transporto reikalų vadovo Portnegino dienoraštis, dabartinis Tibetas, savrimena Tibet. Na, o dar kartu pridėjus ir viešai prieinamais tapusius Jelenos Rerich, Nikolajus Rericho žmonos dienoraščius, kurių didžioji dalis yra dar rankraščiais, sąsiuviniais, bet jie yra prieinami plačiai visuomenėje jau iš Amhersto koledžio Jungtinėse Amerikose valstijose. Mes matome, kad iš tiesų visos tos versijos, kurias mes žinojome apie Rericho ekspedicijos istoriją, jos radikaliai pasikeičia. Todėl kalbėsiu ne tik apie tą lituanistinį aspektą, ne tik apie tai, ko mes nežinom, kas susijęs su Kardaševskio gyvenimo rekonstrukcijom, bet ir apie tai, kaip ir kodėl keičiasi
ir kokios yra versijos naujos ekspedicijos intencijų. Na, trumpai pasakysiu, kad nuo Kauno apylinkių kilęs pulkininkas Kordaševskis buvo ekspedicijos karavano apsaugos viršininkas, na, konvojaus viršininkas, vadovavęs ekspedicijos apsaugai visoje pavojingoje kelionėje į Tibetą. Nors kai kurie rusiški šaltiniai teigia, kad Nikolajus Viktorovičius Kordaševskis gimė 1877 metais gruodžio mėnesio 31 dieną Lietuvos dvarininkų šeimoje Raudonėje, tačiau iš tiesų jisai gimė Peterburge, o senoji Raudonės pilis priklausė jo sesers Olgos vyro šeimai. Taigi jisai nebuvo pats savininkas tiesioginės tos pilies. Pilis statyta dar 13 amžiuje kovoje su kryžiuočiais kaip dalis Panemunės gynybinių pilių komplekso. Vėliau nesykį perstatyta ir keliavusi iš vienos didikų šeimos kitai. 17 amžiaus antroji pusėje didelius perstatymus pilyje atliko Lietuvos didysis iždininkas ir Lietuvos didysis sekretorius Jeronimas Krištinas Kiršenšteinas. O vėliau išmirus Kiršensteinams 18-19 amžiuje pilyje įsikūrė giminaičiai Olenskiai, kurie pardavė pilį Jekaterinos antrosios favoritui grafui Platonui Zubovui. Plačiai žinomam grafui, kurio anukė vėliau valdė pilį, ištekėjusi iš Portugalo José Carloso de Faria e Castro. Na ir per pirmą pasaulinį karą pilis buvo smarkiai suniokata, išgrobta, po karo José de Faria e Castro giminė nuskurdo, kol galiausiai 1934 metais ji buvo parduota pilis iš varžytinių. Ją įsigijo tuometinė Lietuvos Respublikos švietimo ministerija, vėliau ji buvo perduota Lietuvos bankų valdymui. Čia dar prieš kario laikotarpį. Na, o Kordaševskio šeima, Kordaševskio mama, Olga Julievna von Rosen Kordaševski, buvo Estlandijos vokiečių baronų von Rosenų šeimos atžala. Tėvas, čia irgi vienintelė esama nuotrauka, Viktoras Ignatievičius Kordaševskis buvo lenkų kilmės dvarininkas, caro armijos generolas leitenantas gyvenęs Sankt Peterburgo gubernijoj, tačiau kuris turėjo savo nuosavybę ir aristavo dvarą Kėdainių apylinkėse. Kordaševskio seneliai 1876 metais ir susitokė Kėdainiuose. Kiek galima spręsti iš lenkų bajorų herbų istorinio prašų, Kordaševskio tėvo Viktoro prosenelis Jan Kazimiš Kordaševski 1741 metais įsigijo dvarą Puščiovice vietovėje Lenkijos karalystėje ir nuo tada ši šeima buvo laikoma paveldimais dvarininkais. Taigi iš Lenkijos kilę bajorai. Nikolajus turėjo jaunesnės dvi seserys dvynes, Olgą ir Jeleną. Čia matome jo seserį Olgą Kordaševskį, kuri ištekėjo už Juozo, kaip jis buvo vadinamas, Karlovičiaus de Faria e Castro, tai yra tiesioginio Raudonės pilies paveldėtojo. Olga Viktorovna mėgo muziką, gerai skambino fortepijonu, bet jaunystėje buvo Peterburgo konservatorijos direktoriaus mokinė. Ištekėjusi ir apsigyvenusi Raudonėje, labai rūpinosi rūmų išpuošimų, sodų, parkų, mėgo gėles, lankėsi labai tikrai tuo metu kilmingi žmonės, bet iki revoliucinėme laikotarpyje, tokie kaip kunigaikščiai Gulicinai, baronai Bilderlingai, baronai Arapovai, grafai Totlebenai ir daugybė kitų kunigaikščių, netgi lankėsi iš Vilniaus atvykęs vyskupas Tichonas, būsimasis visos Rusijos patriarchas. Taigi Raudonės rūmai, Raudonės pilis buvo labai svetinga, atvira ir gyvenimas tikrai aktyviai vyrė. Olgos brolis Nikolajus Kordaševskis, apie kurį mes ir kalbėsime, priklausė kariniai dinastijai. Jo tėvas generolas majoras buvo baigęs kadetų mokyklą. Dalyvavo Rusijos Turkijos kare, kovojo ir Bulgarijoje, kur beje viena gatvė, viename mieste netgi pavadinta jo vardu. O jo motinos tėvas baronas Julius Wilhelm August von Rosenas buvo kavalerinės artilerijos majoras. Tad savaime suprantama, kad
jaunasis Nikolajus yra atiduodamas mokytis į pirmąjį kadetų korpusą Sankt Peterburge. 18-99 metais užbaigė Nikolajaus kavalerijos mokyklą ir gauna poručiko, tai yra jaunesnio leitenanto laipsnį, pradeda tarnybą cario armijoje, tampa elitinio jos didenybės imperatorienės kirasyrų pulko vado pavaduotoju. Vėliau gyvena Gačinoje, netoli Peterburgo, tarnauja rotmistra. Prasidėjus pirmam pasauliniam karui, Nikolajus Kardaševskis siunčiamas į Vokietijos frontą Prūsijoje, kur 14 metais patiria kontuziją, gauna kelis apdovanojimus. 17 metais jį, kaip išmananti komunikacinę inžineriją, siunčia karo atašė pareigomis į anglų indų armiją į Teheraną, į Persiją. Taigi 17 metais jis atsiduria Teherane, kur vėliau pradeda ir karinę tarnybą. Kaip oficialus rusų karinės atstovybės narys prie Britų armijos, darbo reikalais jis siunčiamas į Persiją, į Mesopotamiją, į Indiją. 18 metais perkeliamas į Sibiro karinę Britų misiją Omske, o prasidėjus pilietiniam karui po revoliucijos, nedvejodamas pasirenka baltagvardiečių pusę, pradžioje tarnauja atamanui Semionovui, o vėliau tampa admirolo Aleksandro Kolčiako Baltosios gvardijos karininku. Na, admirolo Kolčiako armijoje susitelkė labai skirtingų ideologijų bolševikų teroro priešininkai, bet joje buvo ir sąmoningų kovotojų už vieningą monarchinę Rusiją. Kardaševskis buvo vienas iš tokių. Kaip tikras bajoras jis nuoširdžiai manė, kad kovodamas prieš bolševizmą jis kovoja už civilizacijos išsaugojimą, tačiau matydamas demoralizuojančią padėtį savo armijoje, admirolas Kolčiakas nusprendžia įsiųsti gerai kalbą žinantį ir patyrusį savo padėjėją Kardaševskį į generolo Nokso Britų armijos atstovybę. Čia kaip tik ir yra nuotrauka, kur generolas Noksas. Ir Sibire, kažkur galbūt greta stovi ir Kardaševskis, bet jo nesimato. Tačiau Kardaševskis, pasvėręs visus už ir prieš, nusprendžia trauktis iš kovos, nujausdamas jos nesėkmingą baigtį ir emigruoja į tolimuosius rytus. Per Mongolijos stepes jis nelengvai pasiekia Kiniją ir nuo 1920 metų įsikūrė Harbinę, kuris buvo baltagvardiečių ar apskritai Rusijos emigracijos centras Rytų Azijoje. O 22 metais jis įsikūrė Pekine ir Šanchajuje, apsistodamas Rusijos stačiatikių misijose. Taigi Kinijoje faktiškai kartu su Mongolija jis praleidžia 2 metus. Na ir tie keli metai yra savotiškas posūkio taškas jo gyvenime. Pilietinio karo, kur viena beprasmybė daro Nikolajui didelį įspūdį, sėdėdamas ant žirgo kelionėse jis ima ieškoti dvasinio peno, ima kiliau dairytis į budistinį religingumą, kurį jam menkai suprantamas gaubia religingumas arba apeigos. Susižavėjęs budizmo paslaptingumu, jis pradeda svajoti apie galimybę patekti į mislingą ir uždarą Tibetą. Mongolijoje jam pasitaiko proga susitikti su 8-uoju Hutukta, iš kurio jis gauna dovanų apsauginį raštą ir tanką, tibetiškos ikonografijos paveikslą, su žaliosios taros atjautos deivės atvaizdu. Čia reikėtų pasakyti, kad budistinėje lamų hierarchijoje Hutukta yra trečias asmuo po Dalai Lamos ir Panchen Lamos. Ir būtent Džepcun Dama Katukta VIII nebuvo užsidaręs vien religijos lauke, jis tapo įtakingų Mongolijos visuomenės veikėjų. Rusijos revoliucijos metais, 20 amžiaus pradžioje, jis tapo vienu iš nacionalinių įsivadavimo sąjūdžių išorinėje Mongolijoje kvepėjų ir teokratinių jos valdovų Bogdo Gegenų. Na, faktiškai atstovaudamas tibetietišką Geluk mokyklą geltonų kepurių. Na, čia matome ir jo žmoną, kuri buvo laikoma Mongolijoje baltosios taros inkarnacija įsikūnijimu. Draugystė su dvasiniu Mongolijos valdovu, na, čia gal per stipriai pasakyta, pažintis, gal reikėtų sakyti, su dvasiniu Mongolijos valdovu, netgi Rerichų šeimos akimis atrodė ypatingas reiškinys,
Po susitikimo su Kordaševskiu Nikolajus Rerichas, jau planuodamas Azijos ekspediciją, nesikį rašė Kordaševskiui saugokite Kutuchtos dokumentą, nu, tai yra globos raštą. Šis apsauginis Kutuchtos raštas turėjo tapti netgi savotiško ateities ekspedicijos leidimu į Mongoliją ir į Tibetą. Galiausiai 1922 metais įveikęs didelius atstumus ir po visumoj po 6 metų kelionių, klajonių ir karo laukuose ir gyvenimo Azijoje, Nikolajus grįžta pas seserį į nepriklausomą Lietuvą, įsikuria kaime, net Raudonės pilyje, su daugybė giminaičių. Na, pavyzdžiui, iš jo sūnėno Viktoro de Farė Ekastro anuo metu prisiminimų, cituoju. 22 metų vasario mėnesį buvo labai daug sniego, kai iš Kinijos grįžo dėdė Nika, taip jį vadindavo šeimoje. Jo pasakojimai apie Sibiro kautynės, apie anglus, jo teosofinės knygos, kurias berniukai godžiai skaitė, pavyzdžiui, apie budizmą Indijoje. Mes mokėmės ir kloti tvenkinyje valtimi, kurią dėdė Nika pavadino indiškai švaski. Tačiau tuo pačiu Kordaševskis dvasinė prasme jaučiasi labai vienišas, lydimas į persijokėjančių nuolat prisiminimų apie Aziją, Sibirą ir nuolat studijuojantis teosofinę, okultinę, orientalistinę literatūrą. Jisai rašo, cituoju, jaučiuosi kaip Jekaterinos laikų atsargos generolas išvykęs į užkampio dvarą, įprotis aktyviai veikti, keliauti, patirti naujus įspūdžius, visą tai nedara su dabartimi. Judi laukai, balos su šokinėjančiomis antimis ir geltoni medžiai, šiandien kaip ir vakar, kažkas panašaus į trečios kategorijos laidotuvės, tai karikatūrinė nirvana. Na, kartais jis nuvyksta į Kauną, tačiau miesto sumaištys jį vargina ir jis vėl neria atgalios į užmiestį. Ieškodamas klausyjimti 22 metais jis priima generolo, archeologo ir gydytojo Vlado Nagio Nagevičiaus kvietimą. Jis buvo pažįstamas su generolu, o šis generolas tikrai yra reikšminga figūra tarpukario Lietuvoje. Jis buvo pirmasis Lietuvos kariuomenės karo gydytojas, Lietuvos karininkų Romovės steigėjas, kuris taip pat beje organizavo net ir olimpinį sąjūdį. Taigi, Nagys Nagevičius pasikviečia Kordaševskį, sunku pasakyti, kurie buvo susipažinę, bet panašu, kad galbūt net iki Peterburgo laikų pažintis. Jis pasikviečia Kordaševskį kartu projektuoti ir rengti kuriamos Lietuvos kariuomenės mundiruotę. Taigi vėlgi labai atsakingos pareigos, tačiau labai gaila, kad reikėtų dar papildomą archyvose pasiknaisiuoti, koks ten iš tiesų buvo Kordaševskio vaidmuo ir koks jo buvo realus indėlis, kuriant ir reformuojant lietuvišką kariuomenės mundiruotą. Pavargęs nuo vienatvės ir ieškodamas dvasinio peno 23 metais, jis išvyksta į Paryžių, kur atsideda okultizmo ir ezoterinių mokslų studijoms. Paryžiaus priemestyje Fontainebleau lanko paskaitas pas graikų armenų kilmės rusų mistiką Georgijų Gurdžievą, jo harmoningo žmogaus raidos institute. Gurdžievų veikla buvo grindžiama eklektiniu sufijų mokymu ir skirta žmogaus sąmonės augimui kasdienybėje. Vėliau šis sekėjų buvo pavadinta kartu su Spenskio mokymu ketvirtuoju keliu. Taigi Kordaševskiui, jau patyrusiam Azijos trauką, jau galima sakyti intoksikuotam Aziją, pirmiausia yra įdomus rytietiškas Gurdžievo praktikos ir teorijos aspektas. Būtent Paryžiuje 1923 metais, besimokydamas pas Gurdžievą, jis susitinka Nikolajų Rerichą ir pats pasisiūlo jam į bendradarbius. Dailininkas rašytojas, būsimasis tarptautinio taikos pakto, kultūrinių vertybių apsaugimo iniciatorius Nikolajus Rerichas, jau tuomet buvo plačiai žinomas kultūriniuose ir meniniuose visuomenės sluoksniuose. Rericho ori laikysena ir ezoterinės žinios padaro milžinišką įspūdį Kordaševskiui. Pasak teosofinės tradicijos, šis susitikimas buvo neatsitiktinis. Jis buvo jau iš anksto nulemtas. Rericho muziejaus Niujorke bendradarbė Šafran jau iki tol žinojo jo ankstesnio įsikūnymo vardą. Taigi jo vardas, jam suteikiamas vardas Čechembula,
Čechembula tai buvo aukso ordos Tumenbashi, tai yra tiesiogiai Hanui pavaldus 10 000 karių dalinio vadas. Na ir Kurdaševskis Nikolajui Rerichui sako, seniai jūsų ieškojau, savo laiškę Rerichui, kurie yra išlikę. Jis pasirenka į savo žemiškojų dvasinių mokytojų. Dar Paryžiuje rašytame laiške Rerichui galima pajusti jo požiūrį į tą, kuris tapo jo mokytoju. Cituoju. Brangus Nikolajų Konstantinavičiau, išvykdamas norėčiau dar kartą nekivaizdžiai atsisveikinti su jumis. Išvykstu laimingas, jog mokytojas pakvietė mane. Išvykstu pilnas tikėjimo dvasinio artumu su jumis ir mano neregimais broliais, su kuriais taip pat susikūrė neregimas ir nepertraukiamas ryšys. Nežinau, už ką man visą tai duota, nes pagal savo darbus ir silpnybės negalėčiau būti taip pagerbtas. Bet pasistengsiu atlikti savo pareigą. Širdingai jūsų, Kurdaševskis. Taigi iš laiško galima pajausti ir labai šiltą santykį. Taigi tokiu būdu prasideda jo bendrystė, susirašinėjimas su Nikolajum Kurdaševskiu, galiausiai atvedęs ir į Transhimalajų ekspediciją. Grįžęs į Raudonę iš Paryžiaus, Nikolajus imasi medituoti, ko buvo pramokęs klajonių Mongolijoje metu. Pradeda užsisakinėti knygas apie Tibetą, apie Azijos religijas, apie žymius Vidurio Azijos keliautojus. Jam Nikolajus Rericho draugai knygas siunčia tiesiogiai net iš Niujorko į Kauną. Pats iš knygų pradeda mokytis mongolų kalbos, studijuoja ano metų populiarus okultinius Vėros Križanovskojos romanus, gyvenimo leksyras, magai kitoje planetoje, planetos mirtis. Tačiau mėgstamiausia jo knyga tampa Jelenos Rerich Morio sodo lapai. Na, net kaimynai ir šeimos nariai pastebė, jog jis pradeda savo kartuoti keistus, nesuprantamus žodžius, frazes, na, kartuoja arba mantras ar maldas. Santykis su Nikolajum Rerichu yra ypatingas, jis jam gyvenimo mokytojas, vedlys, nuolatiniame ryšyje jie, nuolat bendrauja, kas 2 savaites apsikeičia laiškais. Rerichas duoda patarimus, ką studijuoti, patarė rengti maginių formulių, nurodo temas meditacijoms. Kurdaševskis jam rašo, turiu labai daug energijos ir pasiryžęs dideliems žygiams. Varomoji jėga grožis, žygdarbio grožis, darbo grožis, pasiekimų grožis. Jūs žinote, kodėl aš taip mėgau karinę tarnybą. Ji be galo graži. Nu, tikro karininko reiškia teiginys. Štai būgnų ritmo muzika. Atrodytų paprastas triukšmas, bet kai pagalvoji, kad šis atrodytų beprasmiškas triukšmas, daugelį amžių, vieno žmogaus valia, tūkstančius vedė į mirtį, tuomet būgnų triukšmas įgauna didingą ir niūrų grožį. Gyvenimui Lietuvoje Čechembula gauna nurodymą, ieškok naujų žmonių. Kas reiškia? Gauna instrukciją surasti 7 naujus žmonės ir pritraukti prie bendro mokytojo darbo. Prasideda tinkamų naujų žmonių paieška, kurie būtų susipažinę su Rerichų mokymu gyvąją etiką arba taip vadinamą Agni jogą. Kurdaševskis pradeda platinti Rerichų Prancūzijoje išleistos knygos Morijų sodo lapai tiražą. Knyga pritraukia naujų žmonės ir ima burtis konkretus ratelis. Cituoju jo laišką Nikolajui. Po nesėkmių ir žlugimų asmenime gyvenime prasidėjo naujas laikotarpis. Nauji priartėjo. Visai atsitiktinai susidūrėjau su visa grupe vieningų ir dalinai pasiruošusių žmonių. Moterys jiems vadovaujant yra vertai ypatingo dėmesio. Gimnazijos mokytoja ir tuo pačiu egiptologė. Jos kambarys pilnas senų atvaizdų pašvestų Amenhotepui III. Jos veido tipas veikiau nubietiškas ir panašus į faraono motinos. Garbindama Amenhotepą ypati nesuvokia, kodėl tai daro. Tačiau akivaizdu, jog jos siela priklauso ne tiek mūsų laikui, kiek senajam Egiptui. Deja, nėra jokių konkrečių žinių, kas tai buvo per moteris, kas ten buvo per ratelis. Aišku, kyla mintis apie galimus Kurdaševskio ryšius su to meto vienintelė Lietuvoje. Mes turėjome egiptologę, kuri dirbo Kauno universitete, tai yra Marija Rudzinskaitė Arcimavičienė, bet greičiausiai tai ne su ją pačia bendrauta, bet su kai kuriais iš jos artimųjų rato žmonių.
Kurdaševskis pats imasi iniciatyvos, sukuria religinį filosofinį būrelį ir populiarina Agni jogos bei teosofinį Blavatskojos palikimą. Domisi senosiomis pasaulio religijų apeigomis ir pats bando jas rekonstruoti, kas antrą antradienį skaito įvairias paskaitas, diskutuoja, na, vyksta savotiškos teorinės lyginamosios religijotyros studijos. Tais pačiais metais Kurdaševskis įsitraukė ir į Nikolajaus Rericho muziejaus organizacijų tinklo veiklą. 23 metais, vadovaujant artimam Rericho sekėjui Šibajevui, Rygoje pradeda veikti viena iš 7 Rericho muziejaus įstaigų prekybinė transporto kontora pasaulinė tarnyba, Miravaja služba. Šios komercinės įstaigos pagrindinė veiklos sritis – prekyba arbata ir knygų leidyba. Vladimiras Šibajevas gimė Rygos komersantų šeimoje, po Rusijos revoliucijos dirbo leidyboje Londone, kur susitiko 19 metais su Rerichu. Jis tapo faktiškai ilgamečio Nikolajaus Rericho bendradarbiu, asmeniniu jo sekretoriumi ir įkūrė Latvijos Rericho draugiją. Kurdaševskis įsitraukė į šią veiklą ir pradeda Lietuvoje plėtoti pasaulinės tarnybos veikas. Pradeda arbatos prekybos kampaniją, veda netgi derybą su Lietuvos vyriausybe, planuoja arbatos verslą, kaip jis sako, išplėsti Estijoje, Suomijoje, o įveikus bolševizmą ir Rusijoje. Plėtojami prekybiniai ryšiai su Darželingu. Nikolajaus Rericho jaunesnysis sūnus Svetoslavas, tuo metu esantis Indijoje, tampa jo atstovų Sikimo karalystėje. Taigi susirašinėja ir su Svetoslavu, visai jaunu Svetoslavu Rerichu. Kurdaševskis masto ir apie tabako verslą ir sesers žemėje Raudonėje pasėja bandomą į tabako lauką, surenka pirmą derlių ir atrodo viskas kaip jau sekasi ir verslas plėtojamas. Nemažai dėmesio skiria knygų verslui, jisai sako, kad stebiu karštligišką ezoterinių knygų poreikį. Čia jų taip stokojama, jog netgi žmonės perrašinėja vienas nuo kito atsitiktinės knygas dvasinėmis ir okultinėmis temomis. Na, iš tiesų, Baltijos šalyse po revoliucijos susibūrė daug išsilavinusių emigrantų ir imta stokoti knygų rusų kalba, nes leidyklų Rusijoje nebėra jau. Ir štai kodėl Kurdaševskį pirmiausia domina ezoteriniai, religiniai tekstai ir jis sako, kad reikėtų pradėti ir Lietuvoje tokių tekstų leidybą. Plečiasi jo draugų ratas ir bendradarbių ratas, kuriuos Kurdaševskis vadina savo broliais ir seserimis. Tai pirmiausiai artimiausias Rerichų šeimos ratas Niujorke. Čia matote nuotrauką, faktiškai visas artimiausias ratas. Šibajevas, Lichtmanas, Horšas, Grebenšikovas, rašytojas ir kiti. Na, pavyzdžiui, iš laiško rusų rašytojo emigranto Grebenšikovo. Brangus broliai Čechembula, dar 2 savaitės iki jūsų laiško aš pajutau artimos širdies stuksenimą. Tik disciplinos toka man sutrukdė jums parašyti. Tačiau polėkis buvo, siela atsivėrė jums, atpažino broliai. Nuo dabar su jumis amžinai jūsų Taruchanas. Na, Taruchanas tai irgi rašytojo Grebenšikovo dvasinis vardas. Nikolajus Kurdaševskis įgauna sparnos dvasinį polėkį. Cituoju, prieš sąmonę, prieš dvasinę regą skleidžiasi pasaulio gyvastis. Aš faktiškai pradedu gyventi joje, o ne toje siauroje nišoje, kuri nuo visko atskirta žemiškos gimties ir mirties sienomis. Mintis aprėpia pasaulio sąrangos didybę, nepaisant mano menkų žinių. Viskas, praeitis, ateitis ir dabartis, susijungia į vieną ir sklendžia beribiškumo vandenino paviršių. Būdamas 45 metų, pulkininkas bando susitvarkyti ir savo asmeninį gyvenimą, šeiminį gyvenimą. Jis vis dar nevedęs ir dairosi savo tinkamos bendrakeleivės. Į kiekvieną susitikimą išvelgia kaip jau aukštybių atsiųsta galimybę atrasti asmeninę laimę. Su pirmąja kandidate dar jaunystėje pajuto sielų giminystę, tačiau pasipriešino tėvai. Antroji buvo baronaitė, tačiau pulkininkas gauna pasiūlymą vykti į Indiją, pradėti vadovauti britų superfosfato gamyklai ir sąlyga yra griežta, reikalingas viengungis. Trečioji Rusijos vokiečių bajorų duktė Eugenija Rausch von Traubenberg tampa žmona, tačiau su ja gyvenimas nesusiklosto ir po 7 mėnesių jie du išsiskiria. Na, bus dar ir ketvirtoji kandidatė. Nesėkmės slegia pulkininką.
Rerichas jam siūlo į šią situaciją žvelgti kitaip. Iš laiško Nikolajus Rericho. Čia Hembula ką tik 3 kartus buvo išgelbėtas. Nuo 2 baisių vedybų ir nuo pražudies anglų tarnyboje. Nors visos 3 dovanos jam pasirodė tarsi likimo smūgiai. Matai, viskas priklauso nuo perspektyvos, nuo požiūrio kampo. Vėlgi, raudonėje jį užplūsta liūdesys ir vienatvė, kasdieniai rūpesčiai užgožia minties apie ateitį. Jis rašo Nikolajui, turiu keistą viziją, tarsi turėčiau gauti iš jūsų šalių kardą. Archeologinė retenybė, kovos kardą priklausiusi didžiojo žirgo kariuomenės vadui. Na, atrodytų koks keistas noras, bet kita vertus, va, matote, Kordaševskio šeimos paveldimą herbą, kuriame matome irgi kardą pavaizduotą. Kita vertus, sunku pasakyti, bet taip ir norisi jo pavardę Kordaševskis lietuviškai kildinti nuo Kardaševskis, kardas ir taip toliau. Galbūt vis tiek kažkokios sąsojos egzistuoja. Rerichas jam iš Indijos atrašo. Mums patinka mintis apie kardą. Jei bus gautas nurodymas, tai ir kardas atsiras. Garbingas darbas numatytas tūkstantininku. Taigi jau planuojama jo ekspedicija, jo dalyvavimas ekspedicijoje. Tačiau Kordaševskis ima nesisekti ne tik vedybos, bet ir komercija, žemės ūkio darbai, nebedžiugina nei literatūriniai bandymai, nei mokslo studijos. Jis rašo Nikolajui, vienu metu susigalvojau savo užsiėmimą, egiptologiją, bet mečiau. Viena vertus, nėra prasmės tyrinėti tai, kas mirė, kita vertus, oficialaus mokslo požiūrių didį egiptiečių religiją traktuojama kaip paprastas šviesulių garbinimas. Bet aš žinau, kad tai netiesa. Tačiau atsirado dar viena nauja veikla, kinematografija, kur Daševskis gauna netikėtą pasiūlymą dalyvauti knygos apie kostiumo istoriją rengime. Tai buvo Kino filmų sąjungos susakymas, kuris planavo grandiozinę filmo apie mongolų totorių užkariavimą Rusijoje istorinę rekonstrukciją. Na ir Kordaševskis įsijungia, jis įrašo savo laiškę, man labai patinka dalyvauti rengiant kostiumus. Na, primenu, jis jau dalyvavo rengiant ir Lietuvos kariuomenės uniformą. Visi tie šalmai, kardai, skydai ir balnai, kiekvienas daiktas archeologija, kurią aš taip myliu, tokiame darbe jaučiuosi kaip žuvis vandenyje. Bando Kordaševskis savo jėgas ir literatūroje pradeda rašyti mistinį romaną, kurio pirmi skyriai teikimi leidyklą jau 24 metais, planuoja visą romaną įspausdinti viename iš rusų žurnalų Berlyne. Darbas nėra lengvas, bet tai teikia malonumą, vėlgi cituoju, labai daug dirbu ties naujų apsakymų, nieko daugiau nesidomiu, visas prasmegau 13 amžiuje. Dabar aprašiau nuostabią psichologinę vietą. Na, reikia pasakyti, kad dėja rankraščiai dingia ir mes nieko negalime pasakyti apie šį romaną. Dar vienas jo veidas. Tai rusų dailininkų biografijų sudarymas. Tai varginantis darbas, tačiau jam patinka, jis ieško senų dokumentų, laiškų, jisai bando rekonstruoti Vrubelio, Prenikovo, Kramskio, Verešegino, tai yra garsių Rusijos dailininkų biografijas. Jam labai patinka vienas laiškas Verešegino dailininkų, pacituosiu, siaubingai sunki to į dvasinę vienatvę, kurioje dabar esu. Nėra nei vienos sielos, kuri būtų tiek arti, jog suteiktų pagalbą siekiant naujų idėjų ir svarbiausių nurodymų. Aš suprantu, kad jokių nurodymų negali nieks duoti. Pats mokinys privalo įsisavinti visas galimybes. Na, vėlgi tai liudija, kad ši Verešegino mintis matyt artima ir tuometiniai paties Kordaševskio sielos būsenai. Vienu metu iki pirmo pasaulinio karo Kordaševskis dirbo inžinieriumi vienoje pramoninėje gamykloje, kur vadovavo visam skyriui. Todėl jau nepriklausomoje Lietuvoje, kuri labai stokojo įsilavinusių specialistų, inžinierių, Kordaševskis 1924 metais įsteigė techninį kooperatyvą. Na, gal reikėtų sakyti, neįsteigė, bet dalyvauja įsteigiant arba steigime to kooperatyvo, kuris pavadintas inžinierius. Ir šis kooperatyvas į vieną stiprią organizaciją suvienė visus Lietuvoje gyvenančius inžinierius. Ir faktiškai nei vienas rimtesnis techninis darbas šalyje negalėjo apsieiti be šios savotiškos inžinierių ekspertų bendrijos, konsultacijų
bei rekomendacijų. Jis praleidžia vakarus sėdėdamas Kauno bibliotekose, studijuodamas inžinerinę literatūrą. Taigi matome, kad iš tiesų veikla jo labai intensyvi. Bando jisai save įvairiuose srityse. Tačiau iš Himalajų pasigirsta žinia. Teks stoti dykumos akivaizdoje. Tai buvo kvietimas kelioniai į Azijos platybes. Nikolajus Rerichas parašo Šibaivui į Rygą, kad 27 metais Čechembulai teks žirgą balnoti. Tai pusiau kvietimas, pusiau užuomina apie dalyvavimą ekspedicijoje į Tibetą. Rašo Kordaševskis, dalyvauti misijoje, keliausiančioje ne kur kitur, o į Tibetą, šalį kupina pasakiškų paslapčių, ir dargi vadovaujant Nikolajui Rerichui, giliam budizmo žinovui, tai itin žavėjo. Ir ypač kiekvieną besidominti ezoteriką ir mistiką. Matome dar ir tas mistinis elementas yra labai svarbus. Tačiau kito laiko likę dar daug laiko ir pulkininkas vėl pradeda mokytis mongolų kalbos. Rerichas palaiko, skatina, siūlo pasidomėti, kaip praktiškai kariniuose daliniuose skleisti švietimą. Klausia, ar nepamiršo Čechembula, kaip sėdėti balne. Pastarasis atsako, dėl judinėjimo dėja, čia neturiu žirgų ir netekau šio malonumo, tačiau kas jau išmoko, niekad nepamirš šio meno. Netikėtai aptinkamas Čechembulos kardas. Tai vyko Kašmyre. Kada jis didžių mongolų ordos persikėlė per Himalajus ir pakeliu į Indiją kažkur galbūt pamėtė mūšyje kardą. Žinoma tik tie, kad Jurijus Rerichas, vyresnysis Rerichų sūnus, šitą kardą nupirko Šrinagaro turguje ir nusiuntė pulkininkui į Lietuvą. Netrukus pulkininkas rašo Ameriką, džiugi naujiena, mano kardas, atėjo žinia, jis netrukus bus mano rankose. Tai ateities garantas, tai išrinktumo ženklas. Užrakintas grandinė ir spina jis kabos prieš mano žygio guolio, laukdamas tos akimirkos, kai bus sulaužyta spina ir blikstelės kardo ašmenys. Pagaliau 26 metų rūdienį, atmintina spalio 17 dieną, atskrieja žinia, Kordaševskis oficialiai pakviečiamas į Rericho ekspediciją. Kordaševskis nestiksta vietoje. Pati nuostabiausia ir neįmanomiausia miesčioniška prasme mano jaunystės svajonė pradeda, kaip pasakoja, tapti tikrovę. Na, jis pradeda imtis visų įmanomų paruošiamųjų žingsnių, jam duodami nurodymai surinkti reikalingus žemėlapius, dalį maršruto įveikti pačiam ir konkrečioje vietovėje prisijungti prie ekspedicijos. Susitikimas su Rericho grupė numatytas arba Pekine, arba prie Kukunoro ežero 27 metų vasarą. Pasiruošimas kelioniai tarsi stichinė nelaimė, renkami visi reikalingi įrankiai, įnagiai. Likus iki kelioniai laiko pulkininkas studijuoja mokslinę literatūrą, švedų geografo Sveno Hedino monografiją Azija ir Tibetas, amerikiečių diplomato Rockhelio knygą Lamų šalis kelionė į Tibetą, Kiniją ir kitus prieinamus tekstus. Tuo metu suartėja ir su ketvirtąja nuotaka, kuri yra itin artima jam siela. Tai Eugenija Georgievna Bebes. Jauna pakili įsilavinusi, laisvai šneka trimis kalbomis, dirba komerciniai firmoj. Na, tai yra paskutinė pulkininko viltis, dar prieš ekspediciją jo labiau. Tačiau vėlgi tragiška pabaiga, pasirodo, jis serga vėžiu. Tačiau jos dėka, Kordaševskis pajunta tyrą, gražią meilę, kurios nebuvo niekad patyręs, ir jisai pradeda sąmoningai galvoti apie vienuolišką kelią, cituoju, viskas lysta tolstant nuo žemės, belaukiant savo vienuoliškos misijos. 27 metais balandžio 1 dieną Rericho ekspedicinis karavanas buvo jau kelyje. Čia dabar kuriam laikui paliksime Kordaševskį, iki kol jisai prisijungs prie ekspedicijos ir pažvelgsime į pačią Rericho ekspediciją. Prasidėjo pirmasis Transhimalajų ekspedicijos etapas 25 metais, pasibaigęs ilgalaikiu sustojimu Mongolijos sostinėje Urgoje, prieš ryštingas šuolį į Tibetą. Savo knygoje Azijos širdis Nikolajus Rerichas mini visus savo ekspedicijos dalyvius. Pakeliui link Sikimo prie ekspedicijos prisijungė jaunesnysis sūnus Svetoslavas Rerichas, kuris vėliau nebedalyvavo. Lama Longzang, keli lamos, keli tibetiečiai.
Prie ekspedicijoje į Altajų prisijungė ir keli amerikietiškos Rerichų draugijos nariai, Zinaida Fosdik, Morisas Lichtmanas. Kelionė į Tibetą buvo pakviesti gydytojas Rebininas, transporto vadovas Portneginas, kurių dienoraščiai rasti, taip pat Kordaševskis, ūkio vadovas Golubinas, o Jelena Rerich lydėjo dvi seserys, Lena ir Irina Bogdanovos. Na, dar buvo taip pat ir papildomai karių, kurie irgi lydėjo ekspediciją. Tad Kordaševskio ekspedicijoje numatyta atsakinga veikla, atitinkanti jo karinę profesiją ir patirtį. O Londono, Harvardo ir Sorbonos Azijos studijų absolventas Nikolajus sūnus Jurijus Rerichas, vakaruose savo moksliniais darbais gerai žinomas kaip George de Rerich, buvo nepakeičiamas ekspedicijos vertėjas, gerai žinantis tibetiečių, mongolų, kinų, urdų, persų, sanskrito palikalbas ir dar daugiau dialektų. Na, galime netgi taip sakyti, kad toks įspūdis, kad iš tiesų kryptingai nuo pat vaikystės Nikolajus, tai yra tėvas Rerichas, jau kreipė sūnų Jurijų studijuoti kalbas ir būtent rytų kalbas, nes dar gyvendamas paauglystėje Peterburgė, jis jau mokėsi mongolų kalbos. Paauglystė privačias pamokas turėjo. Na ir ekspedicija po Aziją prasidėjo gerokai anksčiau, 23 metais, kai Rerichų šeima vyko į Indiją. 25 metais ekspedicija iš Šrinagaro pasuko link Ladako, perkopė Himalajus, nusileido į Ladako sostinę Lehą. Vėliau iš Lecho pasuko Karakorumo kalnų grandinės, perėjo 5,5 km aukščio perėjas. Atvykus į Khotaną, Sinzeno provincijos gubernatorius Dao Tajus atsisakė priimti Pekine išduotus kiniškus pasus ir ekspedicijai teko ten sustoti 3 mėnesiams. Siekiant įveikti nesutarimus su gubernatoriumi, teko apsilankyti Kinijos Turkestano Sinzeno sostinėje Urumči. Urumči mieste Nikolajus Rerichas greit užmezgė glaudžius ryšius su generaliniu sovietų konsulu Bystrovu. Jam dailininkas atveria savo slaptosius planus, kad ketina vykti į Maskvą derybų su SSR vadovais, o iš ten per Mongoliją kartu su Taši Lama į Tibetą. Bystrovas savo dienoraštyje užrašo, cituoju, šiandien mane aplankė Rerichas su žmona ir sūnumi, papasakojo daug įdomybių savo kelionių. Pasak jų, jie tyrinėja budizmą, turi ryšių su mahatmomis, dažnai iš jų gauna nurodymus, ką daryti. Beje, jie užsiminė, kad veža mahatmų laišką Čičerinui ir Stalinui. Mahatmų užduotis yra sujungti budizmą su komunizmu ir sukurti didžią rytų respublikų sąjungą. Veliki Vastočinai Sajūzai Respublika. Tarp tibetiečių ir indų budistų sklando pranašystė apie tai, jog jų įsivadavimas iš svetimšalių jungų įvyks per Raudonąją Rusiją, vadinamą Šiaurinę Raudonąją Šambalą. Rerichai veža į Maskvą keletą tokių pranašysčių kartu su indiškais ir tibetietiškais paveikslais nutapytais tokioje dvasioje. Iš Rericho žodžių galima suprasti, kad jų kelionė po Indiją, Tibetą ar Vakarų Kiniją yra mahatmų užduočių vykdymas ir tuo tikslu jie siunčiami į SSSR, o po to į Mongoliją ir į Tibetą, kur turės susisiekti su pabėgusiu į Kiniją Taši Lama ir ištraukti jį į Mongoliją. O iš ten dvasinių žygių pajudėti išvaduoti Tibeto nuo anglų jungo. Citatos pabaiga. Na, matome, ką žinojo Bystrovas, kokia versija būsimosios dar ekspedicijos užrašo savo dienoraščiuose. Su Bystrovo pagalba, čia kaip tik mes turime ir Bystrovą patį, sovietų konsulą, su Bystrovo pagalba nesunkiai buvo gautos SSSR vizos. Toliau ekspedicija pasiekė Karaškarą, kur aplanko Targautų Khano buveinę, vėliau per dykumą, Turfano įdubą, keliauja pasieniai palei Urumčičių kaką. Galiausiai pasuka į Sibirą. Ten, kuriam laiko ekspedicija sustabdama 26 metais, ir dalis jo narių su Rerichų šeima kartu pasuka į Maskvą. Ten Maskvoje Liepos 13 dieną vyksta susitikimas su Čičerinu, kurio metu išdėstyta grandiozinė Azijos pertvarkymo programa, kurią sudaro 9 punktai, kuriuos aptinkame išdėstytus Jelenos Rerich dienoraštyje. Čia Nikolajus Rerichas Maskvoje su mauzolėjaus autoriumi Aleksėju Šiucevu. Štai tie 9 punktai, kurie ir pateikimi yra Čičerinui.
iš Jelenos Rerik dienoraščio. Nežinau, ar verta visus skaityti, patys galbūt matote, bet pakankamai aiškiai, pradant nuo Budos mokymo revoliucingumo, Maitreja komunizmo simbolis, Europa bus sukrėsta budizmo leninizmo sąjungos, mongolai, tibetiečiai, kalmukai ir kiti pripažįsta pranašystės apie Maitreją. Taši Lamos išvykimas iš Tibeto suteikia ypatingą sąlygą žygių į rytuose. Na, būtina netidėliotinai imtis veiksmų, suderintų su sovietų vyriausybė, pilnai atsižvelgiant į vietinės sąlygas ir pranašystės Azijoje. Na ir vėlgi Čičerinui ir Stalinui buvo perduotas garsusis Mahatmų laiškas ir antras Mahatmų laiškas, skirtas asmeniškai Čičerinui, abu užrašyti tibetiečių rašmenimis. Asmeniškai su Rerichais jau kuris laikas susirašinėja ir kitas liaudies komisaras, švietimo reikalų komisaras Lunačarskis. O apie susitikimą slaptų laiškų Čičerinas informavo aukščiausius bolševikų partijos politinio biuro narius. Na, Molotova, mums gerai žinoma, Kamenevą, Triliserį, Radeką, Unšlichtą ir kitus. Šešias savaitės praleidžia Maskvoje, nuolatiniuose susitikimuose. Susitikimai taip pat su Kamenevu, Lunačarskiu, Krupskaja. Tačiau visi susitikimai rezultato faktiškai neduoda ir ekspedicija, beje, kažkaip simboliškai, NKVD vado Felikso Dzeržinskio laidotuvių dieną išvyksta iš Maskvos ir per Altajų pasuka į Mongoliją. Na, vėlgi galim kelti tokį retorinį klausimą, ar buvo galima tikėtis, kad bolševikų politinė valdžia tuo metu visoje šalyje vykdžiusi tokį krūviną terorą, sutiks pripažinti budizmą komunistiniu mokymu ir imsis klausyti Himalajų mokytojų išminčių. Na, gal ir buvo galima turėti tokį viltį. Tačiau juk faktiškai toks ir buvo Rerichų vizito į Maskvą tikslas gauti Maskvos palaikymą ekspedicijai į Tibetą. Beje, įdomu tai, kad Maskvoje sovietinė spauda paskelbė tik trumpą dezinformuojančią žinutę, kad besisvečiavęs dailininkas ir keliautojas Nikolajus Rerichas išvyko į naują kelionę į Abisiniją, į Afriką. Visiškai neaišku, kodėl, kiek čia yra kažkokios žvalgybinės apgaulės ir manipuliacijos. Bet kita vertus galima manyti, kad Rerichai labai skubiai išvyksta, kiek mes žinome iš Maskvos, ir ko gero, jeigu jie nebūtų skubiai išvykę, galbūt jie ir niekur nebūtų jau išvykę, pilnai tikėtina. Taigi, jie per Altajų atkeliauja į Ulan Batorą. Ir čia jie atvyksta 26 metų rugsėjo 11 dieną, kur rusiškoj troboj praleido 6-7 metų žiemą. Rusijos atstovybė jiems išdavė apsauginį raštą reikalingą kertant valstybių sienas. Ekspedicija taip pat buvo dalis atiduota mokslinės prieš tai į Tibetą keliavusios Kozlovo ekspedicijos amunicijos. Prie karavano prisijungė didelė grupė piligrimų buriatų mongolų, norėjusių kartu patekti į Lhasą. 27 metų balandį ekspedicija pajuda iš Urgos ir per pietvakarinį Gobi pasuka į Tibetą. Jelena Rerik dienoraštyje santūriai užrašo, pasiuntinybė pajudėjo į Tibetą. Taigi pradedamas naudoti žodis pasiuntinybė. Na ir kelionė iš pradžių vykstama 5 George automobiliais, vat mes matome tos automobilius. Vėliau persėdama ant 46 kupranugarių, o po mėnesio jau pasiekiami yra kalnai Nanšanio kalnai. Pastarasis kelias, kuriuo keliauja Rerichai, ekspedicija, yra ypatingas tuo, jog 1904 metais šiuo keliu į Mongoliją iš Tibeto pasprūko Dalai Lama 13. Dalai Lama 13, žinomas kaip svarbiausia figūra didžiojo žaidimo Vidurio Azijos dalies diplomatinės ir karinės konfrontacijos tarp Rusijos, Britanijos ir Kinų Cin imperijos 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje figūra, nes jis ilgą laiką rėmė, palaikė Rusijos pusę. Kai 1904 metais Britai vadovaudami Yonghasbanderio įsiveržė į Tibetą, Dalai Lama 13 pabėga į Mongolijos sostinę, kur per Lamos Agvano Dorjievo rusų atstovybę veda derybą su caro vyriausybė dėl galimybės netgi persikelti į Rusiją. Rusija atsisako šių planų, nenorėdama po pralaimėjimo rusų-japonų kare komplikuoti santykius su Kinais
Ir norėdamas suartėti su Britanija, bei atsisakydama aktyvaus Rusijos vaidmens, šiame regione vis dėlto atsisako. Tačiau pats derybų faktas leido į Tibetą pretendavusioms Britanijai ir Cin imperijai suprasti, kad Tibetas gali imti savarankiškų politinių žingsnių. Prie 13-ojo Dalai Lamos naują reikšmę įgavo didžiojo Tibeto koncepcija, numatanti vieningą dvasinę ir politinę Dalai Lamos galę visose etninėse Tibeto žemėse. 1913 metais Dalai Lama 13-asis atkovojo teisinę Tibeto nepriklausomybę nuo Kinijos, siekė suteikti daugiau politinių galių pasauliečiant, įdant sumažintų religinių grupuočių ir pančiant Lamos įtaką, ir pasikvietė Britus, įdant šie padėtų modernizuoti Tibeto kariuomenę. Tai nepatiko sovietams, kurie ieškojo būdų, kaip daryti įtaką Tibeto vyriausybei, o esant galimybėms ir nuversti SSR netinkamą Dalai Lama 13-ąjį. Svarbus vaidmuo tose politiniuose žaidimuose teko ir antram Tibeto asmeniui Taši Lamai, Tupten Čiokje Ninma, kuris buvo tituluojamas tiesiog Panchen Lama, tačiau tuo metu buvo netgi populiaresnis terminas naudojamas visur rerichų tekstuose Taši Lama. 25 metais po nesutarimų su Dalai Lama 13-oju Panchen Lama 9-asis atvyko į Pekiną, kur buvo bičiuliškai sutiktas. Kinijoje jis kūrė Tibeto modernizavimo planus, po 28 metų kinų valdžia Nankinė su jo palaikė artimus ryšius ir aplink jį ėmė burtis visi vidinės ir išorinės Mongolijos, Mandžiūrijos ir dalies Buriatijos budistų. Na, jis tapo prokiniška Vidurio Aziją vienijančia figūra, galinčia kovoti su raudonąja grėsme. Dalis politinių budistinių grupuočių vadovavosi Panchen Lamo žodžiais, jo, cituoju, kiekvienas budistas turi būti komunizmo priešas. Rerichas rašė Nikolajus, jog Panchen Lamo sugrįžimas į Lhasą visų pirma reikštų senųjų pranašysčių apie Šambalos karą išpildymą, kurio metu Maitrėjos kariauna nuvers blogio įsikūnymą. Tai yra Tibeto engėjus ir anglofiliškus tibetiečius su Dalai Lama 13-oju prieš akyje. Rerichas rašo, cituoju, dvasinis Tibeto valdovas visai ne Dalai Lama, o Taši Lama, apie kurį žinoma visa, kas geriausia. Tibetiečiai kur kas aktyviau už mus merkia dabartinę Tibeto padėtį. Jie laukia iš pranašauto Taši Lamo sugrįžimo, kai jis taps vienatiniu Tibeto valdovu ir brangusis mokymas prie jo vėl suklestės. Taigi matome ką, kad akivaizdžiai Rerichas palaiko Taši Lamos arba Panchen Lamos poziciją ir akivaizdžiai oponuoja prieš pastato save 13-ajam Dalai Lamai. Vėlgi, dalis autorių, tyrinėtojų, pavyzdžiui, toks skandalingas Olegas Šiškinas, savo knygoje Bitva za Himalajai, NKVD, magija ir špionaž, na, lietuviškai kaip čia būtų, kova už Himalajus, NKVD, magija ir šnipinėjimas, sako, kad 25 metais Ladakė prie Rericho ekspedicijos prisijungė čekistas Jakovas Bliumkinas. Ir kartu su Rerichais atvyko į Maskvą ir lydėjo ekspedicijoje į Tibetą kaip NKVD atstovas. Na, iš tiesų, Jakobas Bliumkinas, matote net garsi serija rusų knygų Žaisdami Četlinai kliudėjai, vienas tomas yra skirtas Jakovui Bliumkinui. Jisai tikrai unikalus asmuo, tai garsus rusų revoliucionierius, SR-as, artimas Trockiui žmogus, kuris žinomas kaip teroristas, raudonasis, žvalgas, šnipas, na, sakytume taip, jisai sovietinis Džeimsas Bondas, turi visus atributus ir netgi dabartinėje Rusijoje vėlgi jisai gauna tokį įvaizdį. Jisai buvo tikrai prisidėjęs prie sovietinės žvalgybos kūrimo. Na, tačiau, panašu, kad Bliumkinas tikrai buvo Mongolijos sostinėje Rerichų atvykimo metu. Ir galbūt netgi buvo susitikę su Rerichų šeima, kadangi Rerichų šeima tikrai labai aktyviai bendravo su daug kuo. Tačiau jokių įrodymų, kad jis lydėjo Rerichą į Maskvą ir Tibetą nėra. Ir tą patvirtina visi dienorašiai, kuriuos aš minėjau, visi trys atrasti dienorašiai. Taigi, vėlgi, kitas istorikas, Maksimas Dubajevas knygoje Rerich, irgi teigia, kad Rerichas buvo susijęs su sovietinė žvalgyba, na, tai vadinama OGPU, ir ekspedicija vedė su sovietų pagalba. Na, aš linkęs pritarti vis dėlto rusų orientalisto Rosovo
požiūrį, kurį savo disertacijoje rusų-amerikietiškos Rericho ekspedicijos į Vidurio Aziją, rusų-amerikietiška Rericho ekspedicija į Vidurio Aziją, neigia tiek Šiškino, tiek Dubajevo versijas, teikdamas, kad nei moksliniai duomenys, nei žvalgybiniai duomenys, na, mes neturim jokių patvirtinimų, kad Rerichai būtų vykę su NKVD ar OGPU nurodymais ir instrukcijomis. Na, o tokie tekstai kaip Olego Šiškino bitva za Himalają, na, tai yra toksai labiau toksai, kaip čia pasakyti, mistinis, istorinis mistinis žanras, nei mokslinis. Nors be abejo, tokio pobūdžio tekstai tam pažymiai labai populiarūs nei moksliniai tekstai. Tenka pripažinti, kad po spalio revoliucijos Nikolajus Rerichas buvo atviroje pozicijoje sovietams. Rašė demaskuojančius straipsnius emigrantų spaudoje, vadindamas bolševikus Europos barbarais. Tačiau gana greitio požiūris kardinaliai pasikeitė ir bolševikai atsidūrė ideologinių sąjungininkų gretose. 24 metais jis apsilanko Sovietų Sąjungos ambasadoje Berlyne, kur susitinka su pasiuntiniu Krestinskiu ir šiam pristato vieningos Azijos planą, kurio esminė idėja yra valstybinio lygmenio apjungti budizmo mokymą su komunistinė ideologija. Pasaulinis Rericho planas siekė Azijos platybėse sukurti naują mongolo Tibeto sibirietišką šalį su sostinės Zvenigorodu Altajuje ir budistiniu ateities Budos Maitrėjos kultu. Tobulos visuomenės Šambalos ir Maitrėjos sampratas Rerichas glaudžiai susijęs su komunistiniais idealais. Cituoju, komunizmo žygį reikia stipriai susieti su Maitrėjos vardu. Beje, įdomu tai, kad išlikęs susirašinėjimai, išlikęs yra laiškas pasiuntinio ambasadoriaus Krestinskio iš Berlyno Čičerinų į Maskvą, kuris jie prašo susitikimą su Rerichu ir pažodžiui, apie ką buvo kalba. Ir pavadina jį pusiau budistų, pusiau komunistų. Na ir Čičerinas labai susidomi ir atrašo Krestinskiui, sakydamas, kad nepaleiskit šito pusiau budisto, pusiau komunisto, apie kurį neseniai man rašėt, mes iki šiol neturėjome tokio rimto tiltelio į tokius svarbius centrus. Jokių būdų negalime prarasti šios galimybės. Na, tai patvirtintų tarsi, kad Rusai turėjo, na, NKVD turėjo intenciją užverbuoti arba išnaudoti ekspediciją. Tačiau tai vyko prieš Rericho apsilankymą Maskvoje, iš kurios, galime sakyti, jis tiesiog skubomis pasprunka. Matyt, neradęs bendros kalbos. Ideologinis artimumas komunistiniai idėjai matėsi Rerichų literatūroje. Mongolijoje išleista viena iš Agni Jogos serijos knygų bendruomenė, Opšina. 26 metais nesiki mini Leniną ir joje pateikiamos paralelės tarp komunistinės ir budistinės bendruomenių. Tačiau vėliau, kai Rerichai nusisuko nuo komunistinės ideologijos ir Rygoje 36 metais perleidžiama šita knyga Opšina, visi skyriai minintys Leniną jau yra pašalinti. Joje jau nebėra Mongolijos leidinėje esančių tokių sakinių, kaip Lenino pasirodymą laikykite kosmoso jautrumo ženklų. Jau tokie teiginiai jau nyksta. Taigi, tik atvykęs į Mongoliją 26 metais, Rerichas iš karto imasi formuoti artimus ryšius su Mongolijos mokslinio komiteto sekretoriume Cibenu Zamčaranu, čia jo yra nuotrauka, turėjusių didelės įtakos tuometiniai Damba Dordžios komunistų vyriausybei. Kartu su Ogvanu Dordžievu Zamčaranas buvo vienas iš budistinio socializmo arba revoliucinio panmongolizmo, gimusio 19 amžiaus pabaigoje iš Buriatų nacionalinio įsivadavimo, ideologų. Jis aktyviai palaikė Transhimalajų ekspediciją, jos darbui sudarydamas visapusiškas palankias sąlygas Mongolijoje. Taigi, Maskva neremia, bet galime sakyti, kad komunistinė Mongolijos vyriausybė palaiko ir kur kas labiau supranta budizmo ir komunistinių idealų simbiozę. Hotane Rerichai jau turėjo garsų į Mahatmų laišką skirtą sovietų vyriausybei. Visas dovanas, knyga Opšina ir dar keletą paveikslų Rerichas 26 metais Liepą perdavė Čičerinui Maskvoje, o tas perdavė neseniai kurtam Lenino institutui. Būtent Hotane 25 metais dailininkas sumanė sukurti paveikslą Lenino kalnas, kuris dabar saugomas yra Nižegorodo vaizduojamo meno muziejuje. Paveikslė lengvai pažįstamas Lenino pavidalas. Vėliau Rerichas paveikslą pervadino į terminų įsipildymas, įspalnienės roką, javlienės roką.
Tačiau Maskvoje jis buvo žinomas savo pirmojo pavadinimu, ką liudijo ir paties Rericho ranka paliktas užrašas Gara Lenina, Lenino kalnas. Besiruošdamas ekspedicijai, Rerichas draugė su savo bendradarbiu amerikiečių verslininku Louis Horšu Niujorke įregistravo dvi verslo korporacijas – UR ir Beluha, per kurias buvo siekiama plėtoti verslą koncesijos, na tai yra nuoma 50 metų, pagrindai Sovietų Sąjungos rytuose, medžio apdirbimo, mineralų gavybos, statybų, transporto, žemės ūkio ir kitose srityse. Kiti Rericho bendradarbiai, Zinaida ir Morisas Lichtmanas, Maskvoje atstovavo korporacijos Beluha siekiams įsigyti veiklos koncesiją Altajui, bendravo su įvairiais sovietų valdininkais. O tuo metu pulkininkas Kordaševskis 27 metų žiemą išvyksta į savo Raudonės pilies, rašo, cituoju, išvažiavau iš namų šaltą, šalta vaiski naktis, išvažinėtas rogių kelias, darniai risnoja sotus vietiniai arkliukai, leidžiamės į ledų sukaustytos upės slėnį, kilame į kalną, pravažiuojam nedidelę stotį, už ketvirčio valandos iš naktinės miglos išnyra triakis garvežys ir traukinys nusineša mane tolimon, nuotykių pilnon kelionin į Tibetą. Na, mano manimu, turi tokį visai neblogą literatūrinį stilių pats Kordaševskis. Na, per Rygą, Berliną, į Paryžių, iš ten į Genują, paskui siduria Kretoje, kaip jisai pats rašo, jam susilieja Kordaševskiui visi laivų pavadinimai, šalių, miestų pavadinimai. Galiausiai jis pasiekė po kelių mėnesių kelionės Pekiną, kur jam buvo numatytas susitikimas su Jurijum Rerichu. Buvo planuotas susitikimas su Pekine rezidavusiu Taši Lama. Tačiau gerokai vėluojantis dėl laivų grafiko ir tik balandžio 30 dieną atvykęs į Pekiną ir Kinijos vizų Pekine, pulkininkas ekspediciją rado jau išvykusią. Taigi jam pačiam tenka formuoti savo paties karavaną, kad pasivyt jau išvykusi Nikolajos karavaną. Vizą gavo nesunkiai, tačiau oficialus kelionės tikslas, nurodytas kino valdininkams, yra toks. Kompanija Pankosmos Corporation supirkti avių ir kupranugarių Vilnos Mongolijos pasienyje. Tokia oficiali Kordaševskio kelionės misija. Na ir nedidelis būrys iškeliauja. Tik tai Liepos gale Kordaševskis pasiveja pagrindinį karavaną, judantį link Tibeto sostinės Alhasos. Rerichas savo kelionės dienoraštyje rašo, 28 dienos vakare atšuliavo Džechembula su kardu ir mokytojo žiedu. Na, jo atvykimą ženklino perkūnas ir liūtis iš Aragolio upė, prie kurios poilsiui buvo įsikūrusi karavano stovykla, plūstelėjo kalnų upių vandenis. Ilgalaikis sustojimas buvo panaudotas suburgano budistinės kompozicijos skirtos Šambalai statybai, va čia mes ją matome. Suburgano pašventinime dalyvavo daug vietinių mongolų lamų, o pats statinys buvo papuoštas Budos mokymo ratais. Kitą dieną atvyko ir vyriausias Saidamo regiono lama ir atliko apeigas. Į vyriausiojo lamos klausimą apie ekspedicijos kelionės tikslą, kaip rašo savo dienoraštį ekspedicijos gydytojas Rebininas, buvo atsakyta, kad mes esame amerikiečiai ir keliaujame su vakarų budistų misija ir jog greit ateis Šambalos epocha. Po 10 dienų ekspedicija pasuka per Humboldto kalnagūbrį toliau į Tibeto gilumą. Taigi, kokie buvo iš tiesų ekspedicijos tikslai? Na, pacituosiu oficialią versiją, kuri buvo minima iki 2000 metų. Oficialioji versija tokia, pavyzdžiui, Nikolajus Rerichas rašo, be meninių uždavinių mūsų ekspedicija turėjo tikslą susipažinti su senosios Vidurio Azijos paminklais, stebėti šiuolaikinę religijos ir apeigų padėtį ir atskleisti didžiojo tautų kraustymosi pėdsakus. Pastaroji užduotis mane nuo seno labai domino. Sūnus, orientalistas Jurijus Rerichas, taip sako, pagrindinis ekspedicijos tikslas buvo nutapyti spalvingą vidinės Azijos žemę ir tautų panoramą. 500 Nikolajaus Rericho paveikslų yra vienas didžiausių jo pasiekimų. Antroji užduotis – atlikti archeologinę žvalgybą su tikslu paruošti dirvą tolimesniems rimtiems
šių mažai mokslo žinomų vidinės Azijos regionų tyrimams. Ir galiausiai didelę reikšmę mes teikiam etnografinės ir lingvistinės medžiagos rinkimui. Na, versijos apie grinai meninę ir mokslinę ekspedicijos paskirtį laikos ir šiuolaikiniai Rerichinio sąjūdžio Rusijoje lyderiai laikėsi Šapošnikovo, Belikovas. Kitokia versija apie tai, kad Rerichai organizavo ekspediciją į Vidurį Aziją su tikslu atrasti mitinę Šambalo šalį, atstovauja nemažai tyrėtojų. Na, čia paminėtinas yra rusų istorikas Andrejus Namenskis, kuris labai populiarus Amerikoje, nei Rusijoje. Tačiau vėlgi, na, būtų galbūt naivu manyti, kad turėdama šalia, jeigu mes dar galime laikyti naiviu Nikolajų Rerichą, kuris vat, sėdant arklių ir keliauja ieškoti Šambalos, nu, galų galia jis turi tikrai pasaulinio lygio specialistą šalia savęs sūnų, Jurijų Rerichą. Puikų budizmo, tibetiško budizmo specialistą. Taigi aš šiuo atveju manau, kad ir versija, kad jis keliavo ieškoti Šambalos, na, irgi yra pernelyg supaprastintas požiūris į tokią unikalią asmenybę kaip Nikolajus Rerichas. Na ir faktografiniai duomenys leidžia manyti, jog iš tiesų jau nuo 3 dešimtmečio pradžios Nikolajus Rerichas brandino mintį suformuoti nepriklausomą budistinę Sibiro valstybę. Buvo planuojama, jog naujo šalies teritorija apims azijietišką Rusijos dalį, Mongoliją, Tibetą, Kinijos Sinzen provinciją. Jurijus Rerichas Lamos Alnūro vardu nuvyks į Hotaną kaip pasiuntinys vesti derybą su Pekine reziduojančiu Tašilama, prie jo prisijungs Kordaševskis, kaip jo padėjėjas. Dvasinis Tibeto valdovas buvo laikomas idealiu asmeniu, galinčių religinių pagrindų įkvėpti kariuomenę. Jo išvykimas ir santykių įtampas su Dalai Lama 13 suteikė puikų pretekstą puolimui. Na, ką mes matėme ir iš tų 9 punktų, kurie buvo paminėti ir pokalbėję su Čičerinu. Be rusų savanorių dalinius turėjo suformuoti kirgizai, buriatai, kazachai, totoriai ir žinoma mongolai. Jelena Rerich dar 1921 metais vasarą savo dienoraštyje rašo, cituoju, greit tėvynę pasieks Mongolijos ordos. Tai 21 metai. Todėl tibetiškos ekspedicijos plasdarmo tapo Mongolija, kurie buvo numatytas ypatingas avangardinis vaidmuo pasaulinėje pertvarkoje. Taigi tikslai vadinkime taip geopolitiniai. Rusijos interesas Vidurio Azijoje ir Tibete turi labai ilgą priešistoriją. Aš tikrai labai trumpai paminėsiu, jog 19 amžiuje Rusija palaipsniui ėmė integruoti savo rytietiškumo doktriną. Pasaulietiniuose rusų visuomenės sluoksniuose buvo plačiai svarstomas imperatoriaus dvaro artimo Tibeto medicinos daktaro Piotro Badmajevo, imperatoriui Aleksandrui III įteiktas projektas, kuris tinausi taip, apie Mongolijos, Tibeto ir Kinijos prijungimą prie Rusijos. 1893 metai. Badmajevas teigia, kad Mandžiūrų dinastijos dienos suskaitytos ir jei rusai neįžengs į Vidurio Aziją, ten įžengs britai. Jau dešimtmetį prieš tai garsus keliautojas Pšivalskis, išreikšdamas generalinio karinio Rusijos štabo nuotaikas, teisino būtinybę plėsti Rusijai gyvybinę erdvę Kinijos Turkestano ir dalies Tibeto sąskaitą. 20 amžiaus pradžioje rusų filosofas, netgi Solovjovas, plačiai visuomeniai skleidžia pamongolistinės pažiūras, remdamasis prancūzų misionierių Josef Gabe ir Evarys Pok kelionių į Tibetą ir Mongoliją duomenimis apie budistinę Kelanų broliją, kuri užkariaus Tibetą, Kiniją, Mongoliją ir Rusiją. Čia vėlgi galim prisiminti, kad 3 dešimtmetyje Europoje buvo itin populiari Vokiečių geopolitikos instituto įkūrėjo, artimo Rudolfo Heso bičiulio ir mokytojo Karlo Haushoferio teorija apie didžiąją Gobio dykumos arijų civilizaciją, kuri rėmėsi legendomis apie požeminę Agartos karalystę. Pasak Haushoferio, ši civilizacija klestėjo prieš 3-4 tūkstančius metų, vėliau arijai persikėlė į Indiją ir Europos šiaurę, o Tibete išlikė dalis arijų kultūros liekanų. Tai paaiškina, kodėl Anenerbė siunčia ekspedicijas Trečiojo Reicho į Centrinę Aziją ir į Tibetą. Taigi pastarąją teoriją labiau domėjosi Trečiojo Reicho ideologai ir geopolitikai. 1921 metais Tibeto vyriausybės atstovo Sovietų Rusijai Hambolama Agvanas Durčievas, čia jo nuotrauka,
kreipėsi į Rusijos užsienio reikalų liaudies komisariatą su pasiūlymu išplėsti Mongolijos teritoriją, su tikslu cituoju, sumažinti Vidurio Azijos budistinių tautų teritorinį atsiskyrimą ir suformuoti glaudų ryšį ir bendravimą tarp tautų. Jo pasiūlyme buvo pabrėžiama, kad su draugišku Rusijos palaikymu ir parama visiškai įmanoma suvienyti vakarinės Euratų gentis iki pat Tibeto plokštikalnės. Jau trečio dešimtmečio pradžioje bolševikinė Maskva itin aktyvizavo savo politiką Tibeto atžvilgiu. 1927 metais užbaigiamos viena po kitos slaptai Rusijos užsienio reikalų liaudies komisariato, narkomindel, organizuotos ekspedicijos Ilhasa. Tris ekspedicijas organizuoja NKVD. Apie tai yra tekstai, yra šaltiniai, pakankamai medžiagos. Na, tik tai trumpai paminėsiu, kokie yra pretekstai. 21 metais Chomutnikovo ekspedicija bando tiesti telegrafą tarp Maskvos ir Ilhasos, kad Dalai Lama galėtų tiesiogiai komunikuoti su Kremliumi. Nepavyko. 23 metais Borisovo delegacija, apsimetusi budistų piligrimais, nesėkmingai kūrė sovietų atstovybę Lhasoje. Irgi nepavyksta. 25 metais Čepčiajevo ekspedicija siekia suformuoti teisingą tibetiečių požiūrį į sovietus. Nu, tai yra pakeisti tibetiečių požiūrį į sovietų Rusiją. Tris laktos ekspedicijos vyksta su Čičerino priežiūra. Liūdija, aišku, ką aš labai sustiprėjusiu bolševikų interesą arba kovą už Tibetą. Nepaisant to, kad visos šios trys ekspedicijos neįvykdė savo užduočių, nepavyko. Buvo dar mokslinė, buvo dar ketvirtoji ekspedicija, mokslinė Kozlovo ekspedicija, kurią finansavo ir prižiūrėjo NKVD, bet tenai buvo vadinama mokslinė ekspedicija. Taigi galim kalbėti apie keturias NKVD ekspedicijas 6 metų laikotarpyje į Tibetą. Tuo metu, kai Nikolajus Rerichas puoselėjo naujos šalies mintis, Mongolijoje leidosi karo dievo, Mongolijos valdovų tapusio, Estlandijos barono, Romano von Ungerno saulė. 1921 metais von Ungernas su savo Azijos divizija kovojo už tai, kad žemėlapiuose vėl atsirastų didžioji Mongolija. Jis norėjo taip pat ant mongoliško kardo galiuko atnešti į Rusiją Budos mokymą ir suformuoti Centrinės Azijos klajoklių federaciją. Na, kas skaitėt Pelėdiną, galbūt kita forma prašytas barono Ungerno gyvenimas ir veikla Mongolijoje. Pagrindinis politinės von Ungerno programos punktas – atkurti Čingischano imperiją. Ir į šią ziečių sąjungą turėjo įsilieti kinai, mongolai, tibetiečiai, afganai, turkestano gentys, totoriai, buriatai ir net kirgizai. Visoje Mongolijoje skambėjo barono von Ungerno žodžiai. Darbas pradėtas ir jau nebežvūks, Čingischano palikonių gentys pabudo, niekas nebeužgesins ugnies užsilepsnojusios mongolų širdise, Azijoje susikurs milžiniška valstybė nuo Volgos iki Ramiojo vandenyno. Taigi tai buvo ir barono von Ungerno misija. Kodėl mes apie jį kalbame? Jo istorija mums svarbi dėl vieno fakto. Jo divizijos, Azijos divizijos ūkio skyriui vadovavo, vadinamasis divizijos intendantas, atsakingas už visą ūkį, inventorių, gimtasis Nikolajus Rericho brolis Vladimiras Rerichas. Nebijotina, kad kariuomenės intendantas tai labai aukšta padėtis, kurią užimti turėjo patikimas ir idėjiškai baronui artimas žmogus. Šie aplinkybė irgi padeda geriau suprasti ir Nikolajus Rericho domėjimas. Iš esmės galim sakyti, kad visi trys broliai, dar ir trečias brolis Borisas, trečias brolis Borisas dalyvavo Nikolajus Rericho antrojo ekspedicijų į Mandžiūriją. Taigi visi trys broliai buvo prisidėję prie Azijos, kaip sakyti, procesų tiesiog. O vėliau Vladimiras Rerichas netgi tapo vienu iš pagrindinių antrosios ekspedicijos dalyvių. Ekspedicijos sustojimo Mongolijoje metu ekspedicija pervadinama į vakarų budistų misiją ir pirmą kartą panaudojamas konkretesnis naujos šalies pavadinimas Jungtinės Azijos valstijos. Šitą misiją turėjo užsibaigti derybomis Lhasoje su Dalai Lama dėl budizmo reformavimo,
oficialių vakarietiškos budizmo atšakos pripažinimu ir naujos nepriklausomos budistų sostinės Sibire Zvenigorode įkūrimu. O galbūt ir naujojo Dalai Lamos išrinkimu. Faktiškai toks fantastinis planas buvo nukreiptas į tai, jog su sovietų pagalba suformuoti naują galingą budizmo centrą Sibire ir galbūt netgi rusiško Dalai Lamos išrinkimu. Per 7 mėnesių sustojimą Urgoje vyko intensyvus pasiruošimas kelionė į Tibetą. Ekspedicija pradžioje naudojo sovietinė simbolika, raudonas žvaigždės, visa kita. Tačiau iškeliavus iš Mongolijos duodamas įsakymas, kai jau priartėjama prie Tibeto, pats Nikolajus Rerichas duoda žygeiviams visiems įsakymą pašalinti bet kokius sovietinius ženklus, visas raudonas žvaigždės, rusiškas kareiviškas kepurės pašalinti, uždraudžia minėti žodžius bolševikai ir Maskva ir iškeliama, bet kaip matote, šalia Budos Maitrėjos, Šambalos atvaizdo iškeliama Amerikos vėliava. Taigi keliauja kaip Amerikos, vat jau minėjau tą žodį, pasiuntinybė. Beje, labai svarbus dar vienas dalykas, kurį reikėtų paminėti. Rerichai nusiuntė savo bendradarbiams, dar būdami Mongolijoje, Mongolijos sostinėje, bendradarbiams į New Yorką užduotį pagaminti 3 visą nugalinčio Budos ordino egzempliorius. Ordino eskizą, va šitą, kurį mes matome keliais variantais, nupiešė pats Nikolajus Rerichas ir budistinis ordinas buvo užsakytas pas geriausius Niujorke Tiffany šeimos juvelyrus. 2 vadžros fone ryškėjo paauksuota išminties bodhisattvos Manjushri su kardu rankose figūra, o prie jo lotoso pėdų spindėjo 5-kampė žvaigždė. Šiais ordinais vakarų budistų misijos galva ketino apdovanoti Dalai Lama 13, Taši Lama ir kas trečias? Galbūt patį save. Savo knygoje Azijos širdis, sierca Azija, Nikolajus Rerichas taip nusako santykį tarp visų reikšmingiausių budistinių hierarchų. Cituoju, paskutinysis, tai yra Dalai Lama 13, Taši Lama, tas gerasis, kur Kinijoje. Ir didysis Dalai Lama. Dar yra 3 Dalai Lama. Taigi 3 Dalai Lamos, 3 ordinai. Jelena Rerich 22 metais savo vyrą pirmą kartą pavadina Dalai Lama 5, sakydamas, kad tai buvęs Potalos rūmų Lhasoje statytojas. Bet Rerichas planuoja Lhasoje asmeniškai įteikti Dalai Lamai ordiną, oficialų vakarų budistų laišką, ir džiaugsmingai pranešti, čia jau cituoju iš dienoraščių, džiaugsmingai pranešti apie išpranašautą ir sėkmingą palaimintojo Budos mokymo sklaidą vakaruose. Nuo vakarų budistų buvo paruoštos aną metų tikrai solidžios dovanos. 3 svarbiausiams Tibeto vienuolynams Gandendra Punksera po 500 000 narsangų, o pačiam Dalai Lamai dar ir 2000 dolerių. Koks vaidmuo turėjo tekti visame šitame reikale Kordaševskiui? Naujoji šalis turėjo suvienyti Sibiro, Mongolijos, Tibeto, Kinijos žemės, apjungti klajojančias kadaise Čingischano imperijos tautas kovai už tyrą budizmo tikėjimą. Su Maskva nepasisekė, daugiau remamasi iš esmės mongolais dabar jau. Pasak Rosovo, dar 24 metais buvo suplanuota ypatingoji karinė misija į Urgą su Jurijum Rerichu, kurioje turėjo dalyvauti Kordaševskis, kaip jau minėjau, kaip karinis ekspertas, kuris turėjo tapti vienu iš 5 tarybos narių. Kalbam apie tarybą, kurią sudaro 5 žmonės, karinę, aukščiausią tarybą, ir joje yra Kordaševskis. Jelena Rerich savo dienoraščiuose rašo, patikėtinis Čechembula prie Tibeto, reikia iškviesti demonus, nes kitaip neįmanoma pažadinti liaudės. Reikia pergalės, nes Mongolija nori išvysti Čechembulos galę nakčių perėjoje. Perėjoje pats guru, tai yra Rerichas, iškels bebaimio valdovo atvaizdą ir palaimins kovinio pulko karius. Tačiau Tibetas sužino apie tikrosius ekspedicijos planus ir reikalą įsikeša britų žvalgybą, kurie aktyviai labai veikia.
ir kuri turi didelės įtakos Tibeto parlamente ir konfliktuojančiams politinėms tibetiečių grupėms. Politinis britų agentas Sikimo sostinėje Gantoke pulkininkas Frederikas Bailey, savotiškas irgi netgi nacionalinis herojus britų, nesiki telegrafu kreipėsi į Tibeto vyriausybę iš Sikimo ir prašo atkakliai sustabdyti komunistinę rusų ekspediciją. Ir neleisti jį judėti ne tik į Tibetą, bet patekti į Sikimą ar Indiją. Taigi būtent greičiausiai, mes neturime britų žvalgybos ataskaitų, nepavyko gauti, dėja, bet greičiausiai galime manyti, kad tai britų žvalgybos prašymų Dalai Lama 13 sustabdo Rericho ekspediciją, išvelgdamas joje, kaip jam suklaruojama, raudonosios Maskvos ranka ir bijodamas dar vienos grupės įtartinų seniečių, jų ką tik tai viena, tai yra Čičerino pasiusta Čepčiavo ekspedicija, ką tik tai jis išvaro iš Lhasos, o čia dar viena keliauja. Na, galima suprasti visiškai ir Dalai Lamos poziciją, netgi jeigu jis ir nieko nežino apie tas brangias dovanas, kurias jam numatytos. Na, čia tiesiog noriu parodyti, kad apie tai yra daug rašoma, kalbama, yra puikiai studija Aleksandro Andrejevo, rusų istorika, nu, ką žinote, Brilis išleido, tai yra viena įtakingiausių leidiklų leidino, tai yra, reiškia, Sovietų Rusijos ir kova už Tibetą, kalbama apie tą laikotarpį, o kita studija irgi jau šiek tiek senesnė, garsaus Tibeto tyrinėtojo Alekso Makėjaus, apie 50 metų laikotarpį. Mums atrodo, kad niekas negalėjo patekti į Tibetą. Šita studija mini apie 100 britų, kurie tarp 1904 ir 1947 metų dirbo Lhasoje. Veikė. Įvairiais pretekstais, įvairiais pavidalais. Iš esmės, galima sakyti, kad britai pradėjo formuoti Šangrilos įvaizdį. Tai yra tos mistinės, ypatingos šalies įvaizdį. Na, didelė dalimi ir britų žvalgyba netgi. Tai va, apie tai kalba Alekso Makėjaus studija. Taigi, jau į pabaigą artėjau, žinau, kad užtrukau. Dar 24 metais pulkininkui Kordaševskiui iš Sikimo į Lietuvą buvo atsiustas Mahatmo žodis mongolams. Dar vienas laiškas. Slovak mongolam, kurį turėjo Kordaševskis įteikti. Neaišku, koks buvo šito laiško likimas iki galo, kas su jo buvo padaryta. Jūs matot visą tekstą, išverčiau iš jūsų kalbos, jis yra vėlgi Jelenos Rerich dienoraščiuose. Bet vėlgi, kaip ir Maskvoj Čičerinui teikta Mahatmų laiškė Leninui, pagrindinis motyvas yra žinia apie pasaulinę bendruomenę, sulydančią į vieną darnę visumą tikro komunizmo idėją su tyru budizmo. Ir Rericho budistinė misija Lhasa, jo pasaulinis naujo šalies planas, nors ir atrodo kaip avantiūristinis, neribotos fantazijos projektas, na, prilikstantis Kampanelos, Moro utopijoms, tačiau buvo pilnai realistinis žingsnis, geopolitinis. Tai, ką darė Britai, ką darė Sovietai, ką darė NKVD, nu, turiu minį tą laikotarpį tarp 20-30 metų, jeigu pažvelgusi visą tą pasaulio galingųjų kovą už Tibetą, jis nieko nebuvo labai kitoniškas. Kitoniškas buvo, bet vis tiek. Na ir vėlgi šios reformos tikslas buvo išvalyti būdos mokymą. Reformacinis tikslas. Cituoju. Portneginas, ekspedicijos dalyvis, rašo savo dienoraščiuose. Dalis vakarų budistų palaikė Dalai Lamą, o tuo metu kita dalis vakarų budistų budistinio mokymo padėtį rytuose laikė beviltiškai. Dėl išsigimusio ritualizmo ir tamsuoliško šamanizmo. Dar Mongolijoje prieš pat Tibeto ekspediciją Jelena Rerich Natalijos Rokotovos slapyvardžių parašo ir Urgoje 27 metais išleidžia knygą Budizmo pagrindai, asnovų budizmą, kurioje akivaizdžiai matome siekį išvalyti budizmą, suteikiant jam komunistinio bendruomeniškumo atspalvį. Na, čia va šita knyga, asnovų budizmą, budizmo pagrindai. Na, iš tiesų galiu pasakyti, kad kiek, kadangi ir pas su budizmu dirbu, su budistiniais tekstais, na, tai yra kitas, tai yra visai kitoks budizmas. Nu, tai, kas pateikiama šiame tekste ir bendruomeniškumo elementai yra, tai, kas naudojama žodis kaip sangha, tačiau iš esmės, na, tai yra kitas tekstas. Beje, šita knyga labai greitai spausdinama Mongolijoje, kad keli egzemplioriai būtų atiduoti ekspedicijai vykstančiai į Tibetą.
Lieka neatsakytas labai svarbus klausimas. Ar kas nors iš Rerichų šeimos narių buvo susitikę su Pančian Lama arba Taši Lama? Galutinio atsakymo nėra. Tačiau pats Nikolajus Rerichas tvirtino, kad 27 metais į Pekiną jis nepateko, nes negavo vizos. Tačiau yra mislingas faktas paminėtas Pankratovo, anuo metu dirbusio žvalgybininko, NKVD žvalgybininko darbo Pekine ir vėliau beje tapusio labai žymiu sovietų sinologu. Ilgai gyvenusiu. Jisai rašo, jog 27-28 metais susipažino su dailininku Nikolaju Rerichu, kuris atvyko į Pekiną. Ir cituoju, dailininkas norėjo atvykti į Tibetą kaip 25-asis Šambalos valdovas, apie kurį pasakojama, kad jis atvyks į šiaurės, atneš įsigelbėjimą visai žmonijai ir taps šviesos valdovu. Todėl jis taip dažnai dėvėjo šventinius lamos drabužius. Na, patys suprantate, kad tokius dalykus, jeigu ir galėjo žinoti, tai tik tai labai artimas arba na, pasitikėjimą įgavęs žmogus. O kad Nikolajus Rerichas dažnai dėvėjo lamos drabužius, tai vat matote iliustraciją ir labai garsus Svetoslavo Rericho paveikslas, kur Nikolajus Rerichas kaip tik pavaizduotas yra Lhasos penktojo Dalai Lamos pastatytų Potalos rūmų fone. Taigi, Tibeto vyriausybė Čiantango aukštikalnės ekspediciją išlaikė visą žiemą, 7 mėnesius, tai buvo na, savotiškas beprecedentinis atvejis kelionių istorijoje, kad žmonės būtų taip ilgai įkalinti ledynuose, badas, šaltis, Nikolajus Rerichas ir kiti ekspedicijos dalyviai tikrai labai niūriai aprašo tuos mėnesius. Temperatūra iki -60 pasiekia, 4,5 km aukštis, uraganiški speigai, vėjai, gyvena paprastose palapinėse. Ir kiekvieną dieną prie palapinių nauji gyvūnų lavonai, šunų gaujos dalinasi dvėselena, iš 104 karavano gyvūnų žūna 90, miršta 5 žmonės, 3 mongolai, 2 tibetiečiai. Na, susitikimas su Dalai Lama neįvyksta. Rerichai rašo labai daug laiškų tibetiečių valdžiai. Tame tarpe ir pačiam Dalai Lamai rašoma apie tai, kaip neteisingai pasitikta vakarų, pirmoji vakarų budistų pasiuntinybė. Rerichas, pavyzdžiui, rašo Tibeto pasienio karininkų majorų, su kuriuo daug tenka bendrauti. Mūsų šalyje, Didžioji Amerikoje, netgi patiems žiauriausiams nusikaltėliams suteikiamos kur kas geresnės gyvenimo sąlygos, nei mes jas turime čia. Geranoriški budistinės misijos atstovai. Dar kartą pabrėžiu, ne žodžio apie Rusiją, ne žodžio apie sovietus. Amerikiečių vakarų pasaulio budistų misija atvyksta. Vėlgi, iš kito Rericho laiško Dalai Lamai, cituoju, jūsų šventinybė. Budistinio susirinkimo Amerikoje valia, aš kaip vakarų budistų galva sutikau vadovauti pirmajai vakarų budistų misijai, įdant perduočiau jums raštą ir visą nugalinčio Budos ordiną. Iš kito laiško Dalai Lamai. Mes visi pavojingai sergame, nepaisant mūsų atlygio vietiniai gyventojai negali suteikti mums maisto, negali jo atgabenti, gyvūnai žūsta, toks žiaurumas nedaro su Budos mokymu. Dabar Tibeto vyriausybė mūsų asmenyje žiauriai įžeidė Didžią Ameriką ir kilnius vakarų budistų ketinimus. Žinia apie tai pasklis po visą pasaulį. Taigi vėl matome Ameriką. Beje, visus daugelis susirašinėjimų perteikė ir aprašo būtent Portniaginas, Rebininas, ne tik Kordaševskis. Tai yra visose dienoraščiuose mes randame apie tai minimą. Kaip liudyje Kordaševskio dienoraščiai, po ekspedicijos sulaikymo Nikolajo Rericho požiūris į tibetišką budizmą ir Dalai Lama 13 tapo itin negatyvus, itin kritiškas. Cituoju, vakarinėme pokalbėje Rerichas pažymėjo, kad būtų didžiausia klaida Tibetą laikyti tikrojo budizmo ramščiu. Kaip ir visų kitų didžiųjų mokytojų mokymų, budizmo grinų pavidalų niekur, ypač Tibete, daugiau nėra. Dar 14 amžiuje visai iškreipta tibetišką budizmą reformavo Tsongkhava, tačiau pasiekdamas mūsų laikus jis ne tik vėl prarado tyrumą, bet ir įsigimė, tapdamas nebe Budos mokymu, o pačiu tikriausiu šamanizmu. Nunai Tibete gyvuojantis ir Dalai Lamos vadovaujamas mokymas prarado savo dvasę ir įsitvirtino dogmatiškoje dirvoje, kuri irgi savo ruošto prarado pirminę reikšmę. Šis pseudobudizmas, kaip iš tikrųjų reikėtų vadinti Tibeto lamaizmą, pavirto į magines ceremonijas su prietarais,
sumišusią su prietarais ir burtais. Beje, netikinai visi ekspedicijos dalyviai savo dienoraščiuose prašo panašias nuotaikas, panašų požiūrį į Tibetą, na, natūralu, tiek laiko išbūti tokiomis sąlygomis. Ir, pavyzdžiui, pats Kordaševskis vieną savo dienoraščių skyrių netgi pavadina taip, Tibete, Tibete, kirvis prie šaknų tavųjų. Na, kad iš esmės ekspedicijos sulaikymas duos labai negatyves pasekmes Tibeto ateičiai. Na, pasitelkime žodis ir karminės pasekmes ir taip toliau. Taigi, ekspedicijai pasibaigus, Nikolajus Rerichas rašo laišką New Yorko budistiniam centrui, kuriame kviečia atsiriboti nuo Dalai Lamos ir nutraukti su juo bet kokius santykius. Skelbiama, kad 27 metais lapkričio 27 dieną New York'e neva įvyksta vakarų budistų suvažiavimas ir suformuojamas savarankiškas vakarų budizmo centras, o jos valdovų, faktiškai vakarų Dalai Lama, paskelbiamas Nikolajus Rerichas. Na, vėlgi, bandžiau ieškoti informacijos, kiek įmanoma, apie jokį budizmo visuotinį Amerikos suvažiavimą net ir kalbos nėra. Panašu, kad tai galėjo būti Nikolajaus Rericho artimų bičiulių susitikimas Rericho muziejai New York'e, nu, susirinko 7, gal 10 žmonių ir tas yra vakarų budistų suvažiavimas. Nu, tai vėlgi, nu, nieko čia labai jau ypatingo, tai yra vienas iš tokios politinės dezinformacijos ir manipuliacijos metodų, kuris naudojamas visais laikais ir visur. Taigi, ekspedicijos maršrutą tenka nutraukti, va čia beje nuotrauka po ekspedicijos atsivežė tikrai daug ir tekstų, ir kanoną vis atsigabeno Rerichai, ir New York'e įkūrė tokį budistinio meno centrą, kuris ir buvo ilgą laiką iki to muziejaus praradimo, būtent Rericho bičiulių besidominčių budizmo suėjimo vieta, bet tai tikrai ne vakarų budizmo atstovybė. Taigi, ekspedicija pagaliau paleidžia. Jį leidžiama pajudėti, bet ne į Tibetą, o į Indiją, peinant Hasą, per Brahmaputros upę, link Darjalingo. Ekspedicijai išvargusiai leisgyviai pasiekus Darjalingą, juos bičiuliškai į glėbį pasitinka Frederikas Bailey. Britų rezidentas, agentas, su kuriuo Rerichai buvo pažįstami dar iš ankstesnių laikų. Na, taigi į pabaigą dabar jau visai matome, kad Kordaševskis tapo didžio politinio žaidimo nariu, pats dažnai nežinodamas matyti visų plano detalių, bet daug ką sužinojęs būtent ekspedicijoje. Jis liko nuoširdžiai atsidavęs Rerichui ir pačiai idėjai lieka daug neatsakytų klausimų, daug mislingų aplinkybių. Akivaizdu, kad Rerichai nusivylė ir Tibetu, ir Maskva nusivylė. Nepavykus įgyvendinti plano, kardinaliai pasikeičia kiekvieno likimas, kiekvieno gyvenimas. Kordaševskui tenka atsisakyti jo svajonių apie Mongolijos stepes, Tibeto aukštumas. Tačiau kažkas įvyksta vis dėlto ekspedicijoje ir tą mes daugiau sužinome ne iš paties Kordaševskio dienoraščių, kiek iš Jelenos Rerich dienoraščių ir laiškų. Į kelionės pabaigą pulkininkas savo dienoraščiuose palieka fragmentinius įrašus apie Žaną Dark. Jisai sako, mes kalbėjome vakare apie Žanos Dark legendą, apie grožį tos, kurią Lordo Džono Talboto iniciatyva sudegino gyvą. Apie mažą piemenaitę vedusią prancūzų karius į pergalę. Už šią romantišką aureolę išdalies, turi būti dėkinga į laužą, ją atvedusiam anglių karių. Taigi, šitas užrašas byloja apie vieną labai svarbų Kordaševskio išgyvenimą, patirtą kelionės po Himalajus metu, kai Jelena Rerich vakarienės metu papasakoja apie Žanos Dark istoriją. Ir Kordaševskis patiria savotišką dvasinę krizę. Vienu metu jis ima beprasmiškai šaudyti į dangų, iš jo netgi atimami šoviniai, nes tampa matyti tokių pavojingų. Vėliau jisai pats susidaro savo palapinėje, su nieko nebebendrauja, neteina į vakarienę, niekas su juo netrikdo kurį laiką, tik kartais aplanko gydytojas Rebininas. Ir sunku pasakyti, nes dienoraščiai irgi neatspindi, ką jis tuo metu realiai išgyvena. Jis pasišvenčia visiškai prancūzų herojai Žanai Dark ir atsideda literatūriniam darbui. Jis vėl pradeda rašyti. Jis rašo pjesę indiškų pavadinimų Karma. Ir rašo Amerika iš Tibeto aukštumų, prašydamas jam atsiųsti knygų apie Žaną Dark. Jis pradeda gyventi jos gyvenimą, tarsi persikūninimas ir tapatindamasis su Džonu Talbotu.
tarsi jaučiasi atvykęs į Prancūziją. Netgi kiti ekspedicijos dalyviai tampa Žanos Dark personažais, aplinkos personažais. Ir pati Elena Rerich tampa Prancūzijos Dofino Karolio VII žmona ir taip toliau. Taigi Kordaševskė tarsi prado kovoti du žmonės. Vienas atpirkėjas, kuriam reikia nugesinti kadaise paties įkurtą laužą, o kitas besipuikuojantis, besidžiaugiantis dėl Orleano mergelės mirties. Bet kuriuo atveju ekspedicijai Tibeto buvo Kordaševskio gyvenimo viršūnė, po kurios prasidėjo spartus nusileidimas. Su Rerichais jis atsisveikina visam ir atsiduoda savo likimui. 28 metų gegužė Bombėjui jis įsiskiria su ekspedicijos dalyviais ir jo dienoraštį atsiranda užrašas sudien, nepamirštamos kelionės bendražygiai sudien. Per metus praleistus Azijoje jis nesikeitė savo ateities vizijas ir planus, galvojo gyventi gyvenimą Indijoje, netgi apie tarnybą Nepalo kariuomeniai, tačiau galiausiai pasirenka visiškai kitokį likimą. Tiesiai iš Bombėjus jis keliauja į Romą, kad priimtų sunkę, kaip jisai sako, kunigystės tarnystę. 28 metų Liepa panašu, kad jis susitinka Vatikane su kardinolu De Urbini, kuris jam pasiūlo darbą su vieniant rytus ir vakarus, tapti nariu ekumeninio unitų ordino nariu. Pulkininkas skubiai grįžta į Rygą sutvarkyti savo pasaulietinių reikalų, bando susitikti su sergančia ketvirtąją sužadėti, neatsimenate, Webes, tačiau ar jisai vėl sugrįžta po ekspedicijos į Lietuvą, ar dar apsilanko Lietuvoje, na, vėlgi nėra jokių duomenų. Rerichai nebeatsako į jo laiškus visiškai. 34 metų rūdienį Kordaševskis neviltyje rašo prancūziškai Rericho muziejaus bičiulių asociacijai, jo sekretoriui iš Kleverui. Šis laiškas su užrašu visiškai slaptai buvo persiųstas į Indiją Rerichams ir jame rašoma taip: aš pamačiau, jog katastrofa yra arti. Dar porą mėnesių ir iš visų pusių mane užspaus pačios būties klausimas. Ar negalėtumėte jūs pasiremti savo asmeniniais ryšiais ir surasti man kokią nors tarnybą ar užsiėmimą? Aš puikiai susitvarkyčiau su darbais filmų statyme, ypač istorinių, nes gerai išmanau epochas ir kostiumus. Galėčiau būti parduotuvės prižiūrėtojas, naktinis sargas viešbutė, sanitaras, infekciniai ligoniai, bet kuo. Na, iš tiesų matoma desperacija visiška. Išliko vienas Kordaševskio laiško fragmentas, kur pulkininkas ketvirtam dešimtmetį rašė savo buvusiems broliams ir seserims. Jis rašo Ameriką, išgirdęs apie antrąją Rericho organizuojamą ekspediciją į Mandžiūriją. Ir jisai vėl rašo, cituoju: jei 28 metais, kai aš beprotybėje praradau žiedą ir kardą, stovėjau prie vartų, būčiau puolęs žemyn galvą į bedugnę, būčiau turėjęs dabartinę savo patirtį. Meldžiu savo aukštąją globėją, didžios malonės, sugražinti mane į tarnystę, leisti man sunkių ir atsakingų darbų, susigražinti tai, ką praradau. Na, tačiau visi keliai į Himalajus, į Gobio dykumą uždaryti ir Indija visiškai jo laiškus jau nebeatsako. Viename iš Jelenos Rerich dienoraščių susiradęs tokią frazę, kad jai uždrausta bendrauti su Kordaševskiu. Nebeleidžiama komunikuoti. Na, vėlgi, kita vertus, ką daro Kordaševskis, jis rašo vienam senam bičiuliui laišką, kad jis rašo knygą apie Nikolajų Rerichą. Jis rašo knygą apie Nikolajų Rerichą, kadangi jam išlieka tai unikali asmenybė. Netgi vadina mūsų laikų Marko Polo, pavadina Nikolajų Rerichą. Ir iš tiesų, iki pat gyvenimo galo, panašu, kad tas šiltas jausmas ir santykis su Rerichu kaip su mokytoju jį ištisai lydėjo. Vėliau fragmentai jo gyvenimo tampa visai mislingais. Galima manyti, kad jisai, čia atsisveikinimas, beje, mes matome ir Beilį, kuris pasitinka, Frederikas Beilį. Draugiškai visai ekspedicija, čia Kordaševskio paskutinė nuotrauka, kurią mes turime, bent jau dabar, per 28 metų nuotrauką, kai jie įsiskiria. Žinoma, kad jisai iš tiesų keliauja į Jeruzalę ir gyvenimą baigia iš esmės, kaip sakoma, prie Mamros medžio, kur ir miršta 48 metais jau po karo. Na, Mamros medis, tai pasak biblinės tradicijos, kur po kuriuo Abraomas susitiko su Dievu, ten žinai žalias ąžuolas, kuris dabar yra nudžiūvęs.
Jordano upės krante Palestinoje ir ten yra rusų šventos trejybės vienuolynas. Taigi panašu, kad jis tampa sargu to vienuolino, jam leidžia prisiglausti. Jis panašu, kad netampa vienuoliu, netampa kunigu. Na ir baigia savo gyvenimą gana tokiuose sunkiuose sąlygose. Tačiau bet kuriuo atveju ta dalis gyvenimo iki ekspedicijos, ekspedicija iš tiesų buvo ypatinga patirtis. Na ir man čia belieka tik tai ko gero priminti garsią musulmonų patarlę, kuri sako, kad kai Dievas nori, kad žmogus taptų išmintingesniu, išsiunčia jį į kelionę. Nu, į ekspediciją, čia galim pasakyti. Tai dabar sunku mums pasakyti apie bendrintai, kokios tos patirtys paties Kortaševskio, tačiau vėlgi, bet kuriu atveju, mums turėtų būti svarbu, kad vis dėlto žmogus iš Raudonės dvaro dalyvavo tokioje ekspedicijoje ir turėjo tokį ypatingą geopolitinę misiją. Tai labai atsiprašau, kad tiek užtrukau, čia ties to ir pabaigsiu. Aš nežinau, ar mes dar turime laiko. Be jokios abejonės. Skambutis buvo skirtas galimai užmigusiems mūsų bibliotekos skaitytojams. Ne mums. Tas skaitos klausytojams. Šitą noriu pasteirauti. Gal kartais turėtume kokių klausimų. Dabar būtų pats laikas juos užduoti profesoriui. O kas finansavo tą kelionę Rericho? Šitą kelionę finansavo pats Rerichas iš jo paties santaupų, iš tapybos, o tai buvo laikas, kai tikrai jo tapyba tapo itin populiari ir gana pelninga. Kita vertus, didelę dalį paramos jisai gavo iš Horšo. Luisas Horšas, minėjau, vienas iš jo artimų žmonių, Amerikos bankininkas, kuris tapo jo finansiniu įgaliotiniu, kuris ir prisidėjo formuojant visą tinklą Rericho institucijų, įstaigų ir komercinių įstaigų. Jis gavo paramą ir iš savo, kaip sakyt, organizacijų, bankinių organizacijų. Nes Horšas buvo, kaip sakyt, biržos makleris. Investuodavo pinigus, akcijas pirkdavo ir panašiai, ir galų galę tą visą pastatą garsų į didįjį dangoraižį, kuris buvo New Yorko Rericho muziejum paverstas, jis irgi sugebėjo vis dėlto tuščioje vietoje pastatyti. Nu, finansinės machinacijos, bet ne Rericho, o Horšo. Nemažai buvo paminėta apie Rerichų požiūrės, ankstyvas požiūrės į komunizmą. Na, vėlgi, iš karto po ekspedicijos, iš karto po Maskvos, jeigu pažiūrėti ypač šiuo atveju, pirmiausiai po to vizito į Maskvą, pirmiausiai, iš ko mes galim spręsti, tai iš Elenos Rerich dienoraščių, kurie daugiausiai apie tai kalba tų 26-27 metų, tai be abejo mes matom labai negatyvų vertinimą. Galbūt ne paties komunizmo, mano toks įspūdis, kad patys Rerichai niekad nebuvo komunizmo fanai. Jie tik tai keliavo į Maskvą, norėdami pasinaudoti tam tikrom geopolitiniam galimybėm, sakykime, galbūt paramą, bet visą laiką turėjo savo tikslus įsikėlę. Visa kita galėjo tik tai, na, padėti, prisidėti, arba ne. Taigi, po ekspedicijos požiūris į Rusiją, į komunistinę Rusiją pakankamai negatyvus. Ir mano supratimu, tai, ką mes matome, tai, kas vyksta Rusijos rerichiniuose visuose judėjimuose, na, vis dar dabar visą laiką kalbam apie Rusiją, kaip tą ateities būsimą šalį. Rusiškas mesianizmas didelė dalimi ant to pastatytas. Bet jeigu pažiūrėti ankstyvosius laikus, netgi pažiūrėti į antrąją Mandžiūrijos ekspediciją, kuri neka mažiau įdomi, kur vėlgi tikslas buvo su Amerikos pinigais, su Volaso finansavimu Žemės ūkio ministerijos, daryti tą patį, bet Mandžiūrijos regione. Tai naujosios šalies sąvoka tikrai netaikoma yra vakarų Rusijai ir komunistiniai Rusijai. Mano toks įspūdis.
Bet neužmirškime vėlgi, kad Rerichai prasidėjus antram pasauliniam karui, Rerichų šeima norėjo grįžti į Rusiją. Ir puikiai žinoma, kad pats Stalinas yra vizą parašęs, kad neatsakinėti prašymus leisti grįžti. Ir tik tai po Nikolajus ir Jelenos Rerich mirčių Jurijus Rerichas, kai liko vienas, jam leista buvo sugrįžti, bet aišku, jis buvo pakankamai tokiuose sunkiuose sąlygose. Tačiau tie 3 metai jo sugrįžimo į Maskvą buvo esminiai, iš esmės suformavo naują rusiškos budologijos, indologijos bangą. Per 3 metus sugebėjo suformuoti. Bet iš Jurijaus Rericho santūrių pasisakymų galima aiškiai matyti, kad toli gražu žmonėms išmaišiusiems pasaulį, ypač jam turinčiam Harvardo, Sorbonos, Londono įsilavinimus, ir plius turint, kuris galėtų būti laikomas, ypač Jurijus Rerichas, kalbu apie tokių mongolo tibetietiškos aristokratijos pavyzdžių. Įsivaizduojate, jis atvažiuoja 60 metais į tokią sovietinę Maskvos atmosferą, galite įsivaizduoti, kaip toks žmogus pasijaučiasi. Tai vienas dalykas, ką jis sako, kaip jisai kalba. Bet kuriuo atveju Rerichai niekad neįsižadėjo savo rusiškos tapatybės. Niekad. Bet kad jie būtų garbintojai komunistinės ideologijos, man taip netrodo. Man taip pat netrodo. O be to, manau, kad vis dėlto tas pasiūlymas, kuris buvo Rerichų vykstant į Maskvą, susieti budizmą arba suteikti komunizmui budistinę dvasę, atnaujinant ir patį budizmą ir reformuojant komunizmą, jisai buvo gana įdomus siūlymas, sakykime. Kaip? Bet ar buvo jisai įmanomas, ar buvo įmanoma išjudinti tokias mases? Aišku, buvo pasitelktos visos ir Geserhano legendos, ypač Mongolijos visose stepėse ir Raudonoji Šambala. Buvo pasitelkta visa mitologija. Bet iš esmės tai, ką mes ir dabar darom, ką daro dabar, kas vyksta ideologinėse žiniasklaidos kovose, pasitelkiamos tam tikros paradigmos, tam tikri modeliai, tam tikros programos. Prieš porą metų, kai jūs atėjote muziejoje, tai minėjote būtent citavote iš Jelenos Rerichų laiškų, 54 metų, būtent jos požiūris apie komunizmą. Čia pasigirdau ir tiesiog būtų pacituoti. Aš dabar neturiu, aš atsitavau kitam kontekste, kai kalbėjau apie Jurijaus Rericho sugrįžimą, ten buvo kita paskaita apie Jurijaus Rericho, aš dabar neturiu to konkrečiai laiško ir man reikėtų pasikelti. Bet galų gale, bent jau mano šios paskaitos fokusas yra truputį kitas. Viena vertus Kordaševskis, kita vertus ta pati ekspedicija, tas konkretus laikotarpis. Nes tai, kas vyko jau po 7 metų Mandžiūrijos ekspedicijoje, nauji vėjai papučia. Čia mes, nežinau, ar visi žinot, susirašinėjimas Rerichų šeimos su Rooseveltu. Roosevelto įtraukimas. Reiškia, žemės ūkio ministro Wallace'o įtraukimas. Kas finansavo antrą ekspediciją? Jungtinės Amerikos valstijos pilnai finansavo. Taigi čia jau dabar dirbama ir žaidžiama, sakykime, taip su Amerikos geopolitiniais visais instrumentais. O ką galėtumėt pasakyti apie NRD ir OGPU santykius tuo ekspedicijų metu? 4 galima sakyti ekspedicijų. Matot, šitos ekspedicijos Čičerino organizuotos vyko nuo 21 iki 26 metų. Ir tuo metu NRD neegzistavo ir dar Trečiojo Reicho nebuvo. Dar tik tai formavosi nacionalsocializmas ir dar neturėjo tokios galios ir įtakos. Tai čia mes jau kalbam apie žymiai vėlesnį laikotarpį. Taigi jokių, bent jau tokių žinių apie fronto liniją Tibete tarp NKVD ir SS nėra. Bet vėliau buvo. Vėliau tai buvo, bet tai jau čia kiti dalykai, čia jau Kordaševskis tame nedalyvauja ir Rerichai nedalyvauja. Ar dar turėtumėte klausimų? Taip. Ar Lietuvoje 7
Suprantat, reikalas tas, kad mes neturime iš ko tai spręsti. Dienoraščiai Kordaševskio, kurie yra spausdinti, tai yra kelionės dienoraščiai. Jie prasideda iš esmės va tuo, kuo aš citavau, kai jisai gauna pakvietimą iš Nikolajaus prisijungti, pradeda ruoštis, ruošiasi ir paskui jisai ten išvažiuoja už žiemą rogėmis į link traukinio. Ir baigėsi faktiškai po ekspedicijos. Beje, įdomus dalykas yra tas, kad Nikolajus Rerichas žinojo apie šitą dienoraštį. Jisai žinojo, ir visi, kad visi kelionės dalyviai rašo dienoraštis. Visi, ir jisai pats rašė dienoraštį. Visi faktiškai, na, skirius galbūt tibetiečius ir mongolus, gal ir jie rašė, sunku pasakyti, kurie dalyvavo. Ir jis labai vertino Kordaševskio dienoraštis dėl jo literatūrinio stiliaus ir manė, kad turėtų būti vieni iš pirmųjų Kordaševskio dienoraštį būtent paskelbti, kai ateis laikas. Tai jeigu jie buvo atrasti ir paskelbti, gal ir atėjo laikas. O tai, kas vyko prieš tai, yra tik fragmentiški dalykai. Ir ar jam pavyko surinkti 7, na, neturim jokių žinių, bet kad ratelis veikia, ratelis funkcionavo, paskaitos buvo, studijuojama, skaitama, tai taip. Bet kas tie žmonės? Nieko nežinau. Bet tai buvo dar iki įkuriant Kaune, įsikuriant oficialiai Rericho draugiją, kurioje dalyvavo daug inteligentijos Kauno, gerokai anksčiau tai buvo. Na, žinote, aš pasakysiu taip, mane irgi labai nustebino, yra Zinaida Fosdik, labai artima Jelenos Rerich, kaip čia pasakyti, draugėm, pasiekėjam, mokinėjam, kurie ilgą laiką vadovavo New Yorko Rericho muziejų iki pat mirties. Ir jinai kaip tik atvyko tiesiai vat, į Darjeelingą, kai baigėsi ekspedicija iš New Yorko, atvyko ir nuolat bendravo su Rerichais ir kitais ekspedicijos dalyviais, kurie buvo dar likę. Ir šią prasme aš peržiūrėjau Zinaidos Fosdik dienoraščius, kurie irgi yra išlikę spausdinti. Ir ką jinai kalba apie ekspediciją. Ir žinokit, mane tas labai nustebino, nes jinai kalba, beveik kas antrą dieną jinai rašo. Šiandien ir vėl Jelena Ivanovna Rerich pasakoja, kiek jinai iškentėjo ekspedicijoje, kaip jie kankino Kordaševskį su Rebininu. Ir tai apie tai kalbama kiek kas antrą dieną. Ir Zinaida Fosdik vis dėjoja, vargšė Jelena Rerich, ją taip kankino. Nu, kuo ten kankino, kyla klausimas. O pasirodo, kad iš tiesų, nu kaip iš tiesų. Jelena Rerich nulat skundėsi, kad tiek gydytojas Rebininas, tiek Kordaševskis nieko nedarė, ištisai miegojo, ištisai valgė. Man tai labiausiai tarimų sukėlė kaltinimas toks, kad Kordaševskis ant žirgo nemoka sėdėti. Ginklo nemoka valyti. Nu, atleiskite žmogus, kuris 10 metų prasidėjo žirgę visą pirmą pasaulinį karą, kad jis nemoka sėdėti balne ir nemoka valyti ginklo, ar kad jis yra iš rankus maistui. Nu, man tai leidžia daryti kokią prielaidą. Kad buvo konfliktas, buvo tarp asmeninis konfliktas, natūralu, žinot, 5 km aukštį minus 60. Tai čia bet kokiem žmogui stogas, liaudiškai tariant, pavažiuos. O tai, kad jis ten pradėjo šaudyti dangų, nu, tai žinote, tai aš manau, kad konfliktas toks buvo. Įdomu tai, kad dienoraščiuose Kordaševskis aprašo, kiekvieną vakarą jie išeidavo pasivaikščioti ekspedicijos metu, stovyklą sukūrus, su Nikolajum Rerichu pasivaikščioti. Ir Nikolajus Rerichas jam kažką vis pasakodavo, nu, vyko tokie pokalbiai. Beveik visiškai neminima Jelena Rerich. Tarsi jos ekspedicijoje nebuvo. Tai dar kartą patvirtina, kad tarp jų, na, juoda katė, sakykime, tai perbėgo. O jeigu jau taip atvirai pasakius, tai Jelena Rerich savo laiškose ir savo tekstuose ne vieną kartą savo, kad Kordaševskis ekspedicijos metu buvo apsėstas ir jinai dėl to gavo nurodymą nuo jo toliau laikytis. Ten jau prasideda, žinot, kaip sakyti, okultiniai dalykai. Ir dar toks dalykas, būtent, kas man labai įdomu, pirmą kartą išgirsti, kad Rericho nuoroda Kordaševskiui, esant Lietuvoje, nesidomėti okultinėmis žiniomis, teisingai ir magijos ženklais. Įsikuršius su savo kalbą.
Na taip, ko gero, aš suprantu jūsų klausimą. Aš manau, kad su ne visai jaunas buvo tuo metu Kordaševskis, bet kai prasideda toks, žinot, o kultinis, kaip čia pasakyti, kaip nusakyti tą aptemimas, ne, nušvitimas ar aptemimas, puolama į kraštutinumus, viskas skaitoma, kalbamos visos įmanomos mantros, visos mudros, visos jantros, tantros, viskas suvedama, suplakama į vieną jovalą, bet tik greičiau pasiekti nušvitimą. Mano toks įspūdis, kad tą patį darė Kordaševskis, būtent dar raudoniai būdamas. Ir Nikolajus Rerichas jį ramina, jam duoda tam tikras temas apmąstymui. Jam nepatarė naudoti mechaninių ten tokių mantrų kartojimo, bet apie tai labai nedaug. Tai yra vienas tik tai laiškas, kuriam jam patariama taip ramiai neįsijaus per daug į tas kultinės praktikas. Dėkui. Toks, sakyčiau, netgi tėviškas pristabdymas jaučiasi. Ačiū labai. Ačiū.